Atsisiųsk Citadelę mobiliąją programėlę ir išbandyk atsiskaitimus telefonu, konsultacijas gyvai, mokėjimų tvirtinimą žvilgsniu ar prisilietimu ir dar daugiau tavęs laukiančių galimybių. Citadelė. Daugiau galimybių. Perlas LT. Loterijų bilietai internete. Bzz, sveikinasi CityB. Tai programėlė tavo telefone, skirta pasiekti daugybę mobilumo ir transportavimo sprendimų. Atsisiųsk CityB programėlę, rask šalia esantį paspirtuką ar automobilį. Atrakink jį telefonu ir keliauk. CityB, imu ir važiuoju. Perlas LT. Loterijų bilietai internete. Lietuvos draudimas. Pasitikėjimas svarbiausia. Labadiena, Delfi TV žiūrovai, sveiki atvykę į Klaipėdos Švyturio areną. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės antroji diena, prasideda kovos dėl apdovanojimų. Klaipėdos Neptūnas mūšyje dėl trečiosios vietos susitinka su Panevėžio Lietkabeliu. Čia ir visas atkrintamųjų medis, jeigu jį taip galima pavadinti. Vakar klaipėdiečiai kapituliavo prieš Vilniaus ryto krepšinio klubą, tuo tarpu Lietkabelis nusileido Kauno Žalgiriui 72-82. Kalbant apie Neptūno pralaimėjimą, 71-96 stipresni buvo Dainiaus Adomaičio auklėtiniai. O šiandieną toks mūšis dėl trečiosios vietos pasikartoja tuo pačiu ir praėjusių metų scenarijus. Šios dvi komandos Vilniaus Siemens arenoje kovojo dėl trečiosios vietos apdovanojimo ir tą kartą stipresnė buvo Lietkabelio komanda, užtikrintai įveikusi Klaipėdos Neptūną. Aišku, šiandieną nauja diena, nauji iššūkiai. Neptūno pliusas, suprantama, yra tas, kad yra žaidžiama prieš savus sirgalius ir šito tiesiog paneigti negalima, jeigu Vilniuje buvo tiesiog patirtas pažeminimas 67-94, tai šiandieną mes norėtume ir tikimės, kad išvysime gerokai atkaklesnę kovą ir mūšis dėl trečiosios vietos bus tikra puošmena. Artūras Šukys, Gintaras Vitkauskas, Andrius Maleckas teisėjaus šioms rungtynėms, jie jums padės stebėti komentatorius Vilhelmas Vladyka, komandos jau netrukus žengs į aikštę. Lietkabelis mačo pradeda tokiu penketu. Želkos Šakečius, Vytenis Lipkevičius, Martynas Sajus, Tomas Dimša ir Paulius Valinskas. Neptūno penketukas šioms rungtynėms yra toks. Martynas Mažeika, Džiugas Lavinskas, Osvaldas Olisevičius, Simas Galikas ir Deividas Gailius. Paulius Valinskas po vakarykščių rungtynių buvo iš esmės piktas, jis sakė, kad jam tikrai nepatinka tokia sistema Karaliaus Mindaugo taurėje, kadangi būtent dabar pirmąją ir antrąją šiuo metu poziciją BCFLKL turnyro lentelėje užimančios komandos žaidė jau bus finalio etape. Čia ir Neptūno startinį penketą ką tik matėte savo ekranuose, kurį pristačiau vos prieš kelias akimirkas. Jurica Žuža prieš finalo ketvertą kalbėjo, kad mūsų neslėgs įtampą, turime mėgautis savo sirgalių palaikymu. Visgi panašu, kad tie žodžiai prasilenkė su realybė. Klaipėdos Neptūnas labai sunkiai atrodė nuo dvikovos pradžios. Jau pirmąjį kėlinį vilniečiai laimėjo 22-10. Trečiajame kėlinyje tas pranašumas dar labiau išaugo ir prisimenant tas rungtynes, Neptūnui nepavyko sustabdyti Tu Holloway, kuris buvo rezultatyviausias savo komandoje, surinkęs 19 taškų. Deividas Sirvydis pataikė 3 tritaškius ir buvo antras pagal rezultatyvumą savo ekipoje. Pako Krūzas ir Kairys surinko po 11 taškų, Markas Blaževičius užfiksavo 2 dublį, 10 taškų, 10 atkovotų kamuolių. Aišku, tos rungtynės
tose rungtynėse nukentėjo Simas Galnikas būtent nuo Mareko Blaževičiaus. Buvo prakirstas veidas ir pasipylė kraujas. Po rungtynių Simas Galnikas kalbėjo, kad na, jo šuo skaudžiau kanda, nei teko grumtis dabar su Mareku Blaževičiumi. Tuo tarpu Lietkabelis vakarykštėse rungtynėse atrodė tikrai labai gerai du kėlinius, tačiau po didžiosios pertraukos ten nuvalkė tą frazę, bet Žalgiris įjungė aukštesnę pavarą, tą tokį Eurolygos režimą ir būtent tai padėjo Karūno Jasikevičiaus treniruojamai komandai iškovoti pergalę. Pirmoji Lietkabelio ataka, jie laimėjo ginčo kamuolį, Tomas Dimža. Žaidimas 2 prieš 2 su Saimi, 10 sekundžių atakai. Įdomus Neptūno penketukas, Džiugas Slavinskas mačą pradėjo startinėje sudėtyje. Atkovotas kamuolys puolime. Šakyčius į kraštą Valinskui. Pauliaus driblingas. Žingsnelis atgal, iš labai toli atakuoja krepšį Paulius. Pataikyti jam nepavyksta. Mažeika. Vakar Martynas nuo suolo kildamas pradėjo rungtynes. Deividas Gailius. Iš tokio pakankamai artimo nuotolio atakavo krepšį Deividas ir jam pavyksta pelnyti pirmosius taškus. Ir Neptūnas ir Gariai, kurie atvyko šiandien iš Vyturio areną, išlaiko savoje tradiciją. Kol Neptūnas nepelno pirmųjų savo taškų, tol sirgaliai laukia jų stovėdami. O tik po pirmojo pataikyto metimo jie atsisėdo į patogiasias Švyturio arenos kėdes. Tomas Dimša iš toli atakuoja netiksliai. Klaipėdos Neptūnas bando bėgti į priekį. Galdikas po pralaimėtų rungtynių taip pat kalbėjo, kad na, reikia grįžti namo, pamąstyti, kas įvyko ir na, to pačiu ir pamiršti. Praėjusias rungtynes Deividas Gailius iš toli. Jam pataikyti pavyksta ir Neptūnas rungtynes pradeda 5-0 visus tuos taškus šeimininkams. Na, tikriesiam šeimininkams visgi Neptūnas yra šios arenos komanda. Nors nominaliai Lietkabelis yra šeimininkas. Šiaip ar taip Gailius kol kas pelnė visus savo komandos taškus. Iš krašto Lipkevičius, 3 taškai. 3 taškius 43% tikslumu. Šiame sezone meta Vytenis Lipkevičius. Deividas Gailius yra 8 pagal šį procentą. Perimtas kamuolys, Tomas Dimša iš viršaus. Puikus epizodas. Jeigu 5-0 trumpą atkarpą sužaidė Neptūnas, dabar lygiai tą patį padaro ir Nenado Čianako treniruojama komanda. Gailius atakoja krepšį dar kartą iš toli. Pražangos nėra. Kvotas kamuolys polime. Galdiko perdavimas Gailiui. 2 taškai ir pražanga. Atrodo, kad tokiamis teigiamomis emocijomis mačo pradėjo Klaipėdos Neptūnas ir gal jiems ir pavyko pamiršti vakar patirtą skaudų pralaimėjimą. Visgi jis ir gali turėjo ambicijų ir visi na, palaikantis Neptūną kalbėjo, kad na, šiemet mes jau galime pasiekti kažką solidesnio. Deividas Gailius prašo keitimo. Panašu, kad užsigavo plaštaką situacijoje, kai 2 taškus su pražanga pelnė jis, dabar Gailius gaus ir asmeninę pražangą. Priverstinis keitimas, Matas Jogėla keliamas nuo atsarginių žaidėjų suolo, 7 minutės ir 24 sekundės. Lieka iki pirmojo kėlinio pabaigos. Prieš rungtynes mačo favoritas yra laikomas Lietkabelio klubas. Tiesa, tie šansai vis tiek vertinami pakankamai lygiai. Želko Šakyčius, Dimša, Sajus. Martynui Sajui vakar visiškai nesusiklostė rungtynę su Žalgiriu. Su savo buvusią komandą Tomas Dimša atrado kontaktą ir jam pavyksta išprovokuoti pražangą. Čianakas nebuvo... Čianakas pasidžiaugė praėjusiamis rungtynėmis su Kauno Žalgiriu pusfinalyje. Galima sakyti, nukėlė kepurę ir Kauno prieš Kauno Žalgirį. Na, kaip sakoma, jie įrodė savo pranašumą, kodėl jie yra Eurolygos komanda. Aišku, Nenadas Čianakas šiandieną vakare turbūt stebės ir Belgrado derbį.
Serbijos Koračio taurėje taip pat vyks finalas tarp Partizano ir Zvezdos. Ir na, Čianakui tas mašas yra pakankamai svarbus, nes na, savo taurės trofėjų būtent su Partizanu jis iškovojo prieš keletą metų. Galdikas, Slavinskas, 9 sekundės atakai. Osvaldas Olisevičius pasirodė po keitimo, 3 taškai. Valinskas. Martynas Mažik gaus asmeninę pražangą. Nepavyko perimti kamuolio. Neptūnas priekyje, 11-7. 14 taškų Paulius surinko vakar vykusiose rungtynėse. Jis buvo vienas rezultatyviausių rungtynių krepšininkų. Ieško Masajus, kuris turi pranašumą prieš Džiugą Slavinską. Ir aišku, Slavinskas gauna asmeninę pražangą. Pirmoji jam. Ties arenos šeimininkai jau susirinko 4 komandinės. Tomas Dimša pabando sužaisti iki galo, jam taškų pelnyti nepavyksta. Greita Neptūno taka, Osvaldas Olisevičius netiksliai, Simas Galdikas ore pagauna kamuolį ir pelno 2 savo taškus. Pirmieji Neptūno kapitono taškai šiandien. Lietkabelis turi šiokį tokį pliusą, jie žaidė pirmajame pusfinalyje, tad turėjo apie 3 valandas ilgiau pailsėti nei Klaipėdos Neptūnas, kuris žaidė antrosiose pusfinalio rungtynėse. Galdikas, Mažika, Matas Jogėla netiksliai, pats atkovoja Matas kamuolį. Žaidimas tęsiasi 10 sekundžių. Pavyksta atrasti kamuolį Lietkabeliui. Simas Galdikas pažeidžia taisyklės. Antroji asmeninė kapitono pražanga ir Jurica Žuža dabar atlieka keitimą. Vietoje Galdiko ant parketo pasirodo Andrew Williamsonas. Tarp rezultatyviausių komandos krepšininkų Williamsonas vakar nepateko. Martynas Sajus meta 2 baudos metimus. Pirmasis tikslą pasiekė. Sajus BetSafe Lietuvos krepšinio lygos pirmenybėse baudos metimus realizuoja 79% tikslumu ir renka po 9,5 taško. FIBA čempionų lygoje pelnamų taškų vidurkis yra šiek tiek kuklesnis, bet Sajus vis tiek lieka pakankamai svarbių komandos krepšininkų ir na, be jo būtų Lietkabeliui gerokai sunkiau. Mažeika, Olisevičiaus pagalba. Williamsonas norėtų gauti kamuolį, su juo jis būtent dabar. Martynas Sajus pripažįsta savo pražangą. Antroji personalinė nuobauda jam. Gabrielius Maldūnas keliamas nuo atsarginių žaidėjų suolo. Keitimas į poziciją. Vakar vykusiose rungtynėse Gabrielius Maldūnas atkovojo net 9 kamuolius. Kalbant apie taškus, jų surinko 11. Jogėla, Slavinskas, meta 3 taškį ir pataiko. Vakar Džiugui Slavinskui taip pat pavyko pataikyti 3 taškų vertės metimą. Tad Karaliaus Stadelė, Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvertė. Slavinskas metė 2 tritaškius ir dabar abu juos pataikė. Valinskas, sudėtingas jo bandymas. Andrius Maleckas nurodo, kad kamuolys ir toliau turėtų išlikti Lietkabelio komandos rankose. Ir šis sprendimas pakeistas nebus į pusėje. Pirmasis dvikovos kėlinys. Maldūnas priima kamuolį, Lipkevičius. Žygimantas Janavičius vakar žaidęs 26 minutes, netrukus bus pakeltas nuo atsarginių žaidėjų suolo.
daug tokių įdomių sprendimų Jurica Žužą priėmė prieš šias rungtynes, kalbant apie starto penketą. Tiek Martynas Mažeika, tiek Džiugas Slavinskas mačą pradėjo būtent aikštėje. Aišku, Martynas vakar žaidė 10 minučių mažiau nei Žygimantas Janavičius. Williamsonas. Po kontakto kamuolys į krepšį neįkrinta. Rezultatas nesikeičia, plus 7 turi Klaipėdos klubas. Želkos Šakyčius. Neptūnas stengiasi išlaikyti aukštą tempą. Osvaldas Olisevičius išprovokuoja pražangą. Tomui Dimšai tai yra pirmoji asmeninė nuobauda. O Lietkabeliui tai yra trečia komandinė pražanga. Richardas Kuksikas žengė į aikštelę. Tomas Dimša dabar keliaus pailsėti. 4 taškus Tomas šiandien jau spėjo surinkti. Williamsonas perdavimas į kraštą. Jogėla. Prasiveržimas, perdavimas Labinskui. Vieną tritaškis šiandieną pirminsi jau pataikė. Jogėla. Williamsonas. Spaudžiamas amerikietis ir na, čia pamestas kamuolys. Labai greita Lietkabelio ataka, Maldūnas iš viršaus. Sumažina panevėžiečiai atsilikimą. Jogėla. Prieš aukštesnį Maldūną dabar žaidžia jis, meta iš toli ir tas metimas tikslą pasiekia 3 taškai. Antrasis Neptūno tikslus tolimas šūvis. Lietkabelis įmetė 3 tritaškius iš 6 jau dabar. Sedekerskis ir Masiulis netrukus žengs ant parketo. Sudėtingas Lipkevičiaus bandymas, bet šiandieną panašu, kad gali būti Vytenio Lipkevičiaus diena, 5 taškas. 1 tritaškis ir dabar pridėtas 2 taškis jau jo sąskaitoje. Kiek tokių klaidų šiandieną padarė Klaipėdos Neptūnas? Želko Šakyčius po krepšių, prasimestas kamuolys, 2 taškai. 4 kartus jau suklydo Klaipėdos Neptūnas šiandien, o Jurica Žuža prašo minutės per traukėlės. Natūralumas, šviežumas ir svarbiausia – tobulas skonis. Dvaro – menas būti skaniausiam. Juodai kavai pradėjome naudoti specialiai mums sukurtą kavos pupelių iš Pietų Amerikos mišinį. Pažinkite naują švelnumą visose Circle K degalinėse. Circle K, take it easy. Mozzarella! Naujos kokybės standartas visos Charlie Pizza picos su mozzarellos sūriu. Charlie Pizza – skanus atradimai. Natūralumas, šviežumas ir svarbiausia – tobulas skonis. Dvaro – menas būti skaniausiam. Baigėsi minutės pertraukėlė. Grįžtame į Klaipėdos Švyturio areną, kurioje vyksta Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvertas. Aišku, to pačiu yra ypatinga diena šį Lietuvai. Vasario 16-oji Lietuvos valstybės atkūrimo diena. Miestuose plevesuoja vėliavos. Klaipėdoje, galima sakyti, vienu metu vyksta 3 šventės. Šviesų festivalis, Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė ir dabar Lietuvos valstybės atkūrimo diena. Tad įspūdingas savaitgalis Lietuvos pajūryje. Iš krepšinio perspektyvos pirmoji finalo ketvirto diena, suprantama, buvo netokia, kokios tikėjosi Neptūnas ir galiai. Tomas Dereininkaitis, suprantama, negalės padėti šiandien savo komandai. Darinas Dors apšilimą darė, tačiau apšilimą daro jis jau pastarosiuose dviejose ar trejose mačiuose, bet ant parketo jo Jurica Žužo taip ir neišleidžia. Šakyčius. Keičiamas kraštas, gražiai juda kamuolys. Margiris Normantas po pertraukėlės pasirodė ant parketo.
O Šakyčiui pataikyti iš tolimo nuotolio nepavyko. Želko kol kas surinko du taškus. Vakarykštėse rungtynėse su Žalgiriu Šakyčius užfiksavo 11 taškų rezultatą ir atkovojo 6 kamuolius. Janavičius. Na, gauna bloką, turbūt taip galime sakyti. Janavičiaus kūno kalbos kartais net ir sunku suprasti, ar jis atliks perdavimą ar pats atakos krepšį. Margiris Normantas savo ruoštų pelno pirmuosius taškus. Kabelis artėja prie Neptūno. 17-19, pusantros minutės iki kėlinio pabaigos. Gabrielius Maldūnas yra neteisus dvikovoje su Andrew Williamsonu. Deividas Gailius galės rungtyniauti toliau. Tas susižeidimas, kuris vyko dvikovos pradžioje, brangiai nekainavo Neptūnui. Dabar Gailius priima kamuolį ir pataiko tritaškį. 11-asis Deivido taškas. Su Vilniaus rytu Gailius surinko 13 taškų. Iš 13, 9 jis pelnė antrajame kėlinėje, vėliau mačo gale vėl sugebėjo pasižymėti. Perimtas kamuolys, Žygimantas Janavičius. Masiulis iš toli, kamuolys šoka aukštai, Šakyčius ima jį. Pusę komandos taškų surinko Deividas Gailius. Rizikinga Lietkabelio taka, kuri nepasibaigė sėkmingai. Tuo pačiu įdomi dvikova ir tarp trenerių. Abu jie yra iš Balkanų regiono, Žuža Kruatas Čianakas Serbas. Janavičius laisvas, iš toli, 3 taškai. Iš 10 tritaškių jau 6 įmetė Klaipėdos Neptūnas pirmajame kelnyje. Įspūdingas pataikymo procentas. Vakar 11 tritaškių iš 31 įmetė Klaipėdos Neptūnas. Normantas. Beveik visas likęs laikas kelnyje priklauso Lietkabeliui. Normantas stabteli. Sužaidė pakankamai gudriai, atkovotas kamuolys jis Masiulio rankose iš aikštės vidurio. Taškų suprantama nėra. Baigėsi pirmasis ketvirtis, kuris yra pakankamai rezultatyvus. 25-17 priekyje Klaipėdos Neptūnas, dabar trumpa pertraukėlė. Unikalus mineralinis vanduo Unika. Vanduo tavo jaunystei. Lietuvos draudimas. Pasitikėjimas svarbiausia. Būti ištikimu sau, tai būti savimi. Kai darbai kalba patys už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Wolfas Engelman. Ištikimas sau. Mozzarella! Naujos kokybės standartas visos Charlie Pizza picos su mozzarellos sūriu. Charlie Pizza – skanus atradimai. Aš užkopiau aukštai. Bet noriu dar daugiau. Todėl ir toliau sieksiu naujų viršūnių. Nuo aukštų iki aukščiausių. Atsisiųsk Citadelę mobiliją programėlę ir išbandyk atsiskaitimus telefonu, konsultacijas gyvai, mokėjimų tvirtinimą žvilgsniu ar prisilietimu ir dar daugiau tavęs laukiančių galimybių. Citadelė. Daugiau galimybių. Unikalus. Mineralinis vanduo Unika. Vanduo tavo jaunystei. Grįžtame į Klaipėdos Švyturio areną, komandinė statistika jūsų ekranuose. Klaipėdos Neptūnas, Panevėžio Lietkabelis, mūšys dėl trečiosios Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės vietos. 25-17 priekyje Neptūnas, ta komandinė statistika jūs matėte savo ekranuose. Neptūnas daugiau nei dvigubai, daugiau kamuolių atkovojo bent jau kol kas per sužaistą kėlinį. Vytenis Lipkevičius Lietkabeliui pelnė 5 taškus, Tomas Dimšas surinko 4, Neptūno gretose
Rezultatyviausias yra Deividas Gailius su 11 taškų. 6 tritaškius iš 10. Jau pataikė Neptūnas. Viena iš 6 Lietkabelis. Sedekerskis. Viljamsonas. Veidų į krepšį prieš Birutą ir pražanga. Pirmosios Birutos sekundės mušė dėl trečiosios vietos. Matysime baudos metimus. Susikaupęs Andrew Williamsonas. Pirmasis baudos metimas pasiekė tikslą. Šiame Bet Safe LKL sezone Williamsonas baudas meta 73% tikslumu ir vidutiniškai renka po kiek daugiau nei 7 taškus. Teko šiek tiek pavalyti arenos parketą. Dabar žaidimas gali tęstis ir Williamsonas meta antrąjį baudos metimą. Jis taip pat pasiekė tikslą. Plius 10. Dabar turi Klaipėdos Neptūnas. Daug krepšinio pasaulio žmonių atvyko pasižiūrėti į Citadelę Karaliaus Mindaugo taurės rungtynes. Jonas Kazlauskas, žinoma, Antanas Sireika, kuris šį dieną turės ir pokalbį čia Švyturio arenoje. Biruta iš pokrepšio paskutinę ataką skirtą laiko sekundę. Neišvengė taisyklių pažeidimo Lietkabelis. Neptūnas suklydo jau 5 kartus. Gailius iš pokrepšio. Apmaudi situaciją, bet Gailius dėkoja Janavičiui už gerą perdavimą. Norbanto perdavimas į kraštą. Kuksikas turi akimirką prisitaikyti. Snaiperiui iš Latvijos pataikyti nepavyko, vėliau fiksuojamas ginčas. Tomas Dimša grįžta ant parketo. Beje, šių rungtynių didžiosios pertraukos metu vyks toks įdomesnis snaiperio konkursas. Europos čempionas Donatas Slanina varžysis su pramogų pasaulio žvaigždė Jonu Nainiu būtent tritaškų konkurse. Vakar abu vyrai čia arenoje ir apšlinėjo. Treniravosi prieš šios dienos akistatą. Sedekerskis. Williamsonas. Geras perdavimas Masiuliui. Čia susikimba broliai baltai. Richardas Kuksikas apeliuoja į rungtynių teisėją. Agytis Masiulis diskusijas nesivelia. Antroji komandinė pražanga Lietkabeliui. Masiulis prieš Birutą. Gilvidas pirmąjį savo profesionalo sezoną žaidė būtent Klaipėdoje. Du taškai. Nepavyko Birutai atlaikyti pasiūlyto Masiulio žaidimo. Vakar Tomas Masiulis, Žalgirio komandos asistrenerio asistentas, žinoma, stebėjo ir Neptūno ryto rungtynes. Bei galėjo matyti rungtyniaujantį savo sūnų. Richardas Kuksikas, tarsi būtų Dirkas Novicki. Tiesa, tikslumo pritrūksta dabar Latvijui. Janavičius. Jo perdavimas, dar vienas papildomas. Žaidimas koja užfiksuotas, kamuolys atiteks Lietkabeliui. Simas Galtikas grįžta į aikštę. Keitimas į poziciją. Andrew Williamsonas sulaukė pagirų iš komandos draugų. Du taškus ir du kamuolius atkovojo šiandieną Andrew Williamsonas. O Klaipėdos Neptūnas turi 10 taškų pranašumą, 29-19. Sajus prieš Galdiką.
du be galo stiprus vyrai vienas prieš kitą ir čia triumfuoja Martynas, du taškai ir pražanga. Vakar Martynas Ajus rungtynės baigė su apskritu nuliu, nepelnė nei vieno taško. Šiandien jau 4 ir dar šansas pelnyti papildomą nuo baudos metimo linijos. Trečiąją pražangą gavęs Galdikas labai greitai sudinamas ant suolo. Jam nepavyko apsiginti prieš tiesioginį varžovą. Sajus baudos metimus šiame sezone meta 79% tikslumo. Kamuolys skrodžia tinklelį ir Lietkabelis artėjo. Gailius. Sedekerskio perdavimas 10 sekundžių. Gailius gali pabandyti sužaisti ir vienas. Šiandieną jam krenta labai neblogai. Perdavimas Vasiuliui ir iš viršaus dėjimas. Visus apgavo Deividas Gailius. Varžovai buvo tikri, kad Gailius pats mes iš toli, jis atlieka perdavimą. Masiulis grauna iš viršaus ir Šakyčius prašo pertraukėlę. Lietuvos draudimas. Pasitikėjimas svarbiausia. Efex – tai pasaulinių mokėjimų ir rizikos valdymo sprendimų pradininkai, veikiantis jau nuo 1979 metų. Šiuo metu mes, kaip patikimas mokėjimo partneris, atstovavome daugiau nei 35 tūkstančiams įmonių ir privačių klientų visame pasaulyje. Mes išmanome nepastovios užsienio valiutų rinkos sudėtingumą, todėl mūsų specialistai pasiryžia jums padėti ir greitai reaguodami padėti jums priimti sprendimus. Efex – tai pasaulinis mokėjimų ir rizikos valdymo sprendimų partneris. Baigėsi reklaminė minutės per traukėlę. Panevėžio Lietkabelis, Klaipėdos Neptūnas, rezultatyviausių krepšininkai mūsų ekranuose. Lipkevičius ir Sajus pelnė po 5 komandai iš Aukštaitijos. Neptūnė Deividas Gailius yra rezultatyviausia su 11 taškų. Aikštės tikrieji šeimininkai. Neptūno krepšininkai pataikė 6 tritaškius iš 10. Savo ruoštų Lietkabelis vos 1 iš 8. Tad toks didelis kontrastas, bet Lietkabelis labiau brangina kamuolį. Vos 2 klaidos prieš 6 Neptūno. Paulius Valinskas netrukus priims kamuolį. Janavičius pasitinka jį. Ir po klaidų Lietkabelis pelnė 11 taškų iš savo 22, tad pusė taškų yra po Klaipėdos Neptūno klaidų. Taip pat ir greitose atakose. Vienvaldis Lietkabelio dominavimas 6-0. Štai Neptūnas antraisiais šansais susirinko 5 taškus, kai Lietkabeliui to padaryti dar nepavyko. Martynas Mažeika prasižengė. Antroji komandinė pražanga Neptūnui, o taip pat ir pačiam Martynui antroji asmeninė. Dipša. Penkios sekundės atakai. Randamas Sajus po krepšiu, iš po krepšio. Nesudėtingi taškai. 24-31. Masiulis pabandė perduoti kamuolį. Varžovas gildė į pirštų galais. Kamuolys vėliau pataikė į lentą. Klausimas, ar taškai bus įskaityti? Artūras Šukys sako, kad būtent taip. 26-31. Dar ir baudos metimą mes išvysime. Du tašai, kurios ką tik pelnė Paulius Valinskas, jam ir lieka. Baudos metimas tikslo nepasiekė.
Prieš tai 5 baudas iš 5 pataikė Lietkabelis. Williamsonas turi pranašumą prieš Valinską, bet pameta kamuolį. Valinskas pasileidžia į priekį Sajus. Kuksikas. Arkinas Sajus ten žaidžia 2 prieš 2. Vėliau perdavimas į baudos aikštelį ir blokas Birutai. Labai gražus epizodas. Richardas Kuksikas pripažįsta šią pražangą. 0 taškų, 2 asmeninės pražangos. Tokia bent jau kol kas Latvijos statistika. Nedas Čianakas atlieka keitimą. Netgi dviguba. Želko Šakėčius ir Gabrielius Maldūnas grįžta į žaidimą. Alisevičius į žaidimą grįžta dabar. Ir iš karto sugeba pasižymėti. Po keitimo. Kildamas į aikštę Osvaldas labai dažnu atveju įneša labai teigiamos energijos. Ir svarbiausia, Neptūnui taškų. Maldūnas, oi, kaip čia apmaudžiai sužaidžia Gabrielius. Tikėjosi, kad komandos draugas bus krašte. O Želko tuo tarpu jau bandė įkirtinėti į baudos aikštelę. Ir pačiame krašte nebebuvo nei vieno žmogaus. Tad kamuolys buvo išmestas tiesiog į užribį. Trečioji Lietkabelio klaida. Neptūnas suklydo 7 kartus. Mažyga. Slavinskas pasirodė po keitimo. Olisevičius keliauja link krepšio. Sudėtingas jo bandymas. 2 baudos metimus mes išvysime. Koroliai Labrinovičiai taip pat jau Švyturio arenoje. Jie dalyvaus snaiperio konkurse, kuris vyks tarp pirmųjų ir antrųjų rungtynių. Bent jau numatomas laikas yra 16 valandų 50 minučių. Taigi broliai Labrinovičiai dalyvaus tame 30 konkurse kaip kvistiniai svečiai. Osvaldas Alisevičius bus tas žmogus, kuris gins Klaipėdos Neptūno garbę tame konkurse. Suprantama, jam lengva nebus, mat prieš konkursą dar tenka sužaisti rungtynes. Pražanga polime. Daug teigiamų emocijų iš Neptūno krepšininkų. Paulius Valinskas tuo tarpu dritaškius mes ir gins Lietkabelio garbę. Kaip žinia, Marius Runkauskas yra favoritas laimėti šį konkursą. 3 kartus jis tą savo karjerą jau padarė. O čia ir savotiškas sugrįžimas į gimtuosius namus į Klaipėdą. Pameta kamuolį Martynas Mažeika. Klaidų išgyvendinti nepavyksta, po kurios dabar Normantas pelno 2 taškus. Mes jau kiek anksčiau kalbėjome, kad Lietkabelis daug taškų po klaidų sugeba susirinkti. Dabar po klaidų jau 13 taškų pelnė Panevėžio komanda. Williamsonas nepataikė, pats atkovojo kamuolį ir vėl nepataikė. Čia tinklinis pradėtas žaisti Švyturio arenoje. Bet tą tinklinio partiją bent jau šioje situacijoje laimėjo Lietkabelis. Pirmoji pražanga Olisevičiui. 4 jau turi Klaipėdos Neptūnas, 5 komandinės Lietkabelio pusėje. Kiek per stiprus buvo perdavimas. 5 panevėžiečių klaida. 28-35. Tokie skaičiai švieslentėje. 3 minutės ir 25 sekundės iki antrojo kėlinio galo. Rungtynių pertraukoje vyks Donatas Laninas ir Jono Nainio Radisto persimetimas tritaškių konkurso rungtyje.
Gailius iš vidutinio nuotolio, kiek išsimušęs iš pusiausvyros šioje situacijoje buvo Deividas. Martynas Mažeika susikibo su Margiriu Normantu. Jūrica žūra Žygimantą Janavičių kelia nuo atsarginių suolo. Tačiau prieš tai skelbiama Neptūno minutės per traukėlę. Lietuvos draudimas. Pasitikėjimas svarbiausia. Apex – tai pasaulinių mokėjimų ir rizikos valdymo sprendimų pradininkai, veikiantis jau nuo 1979 metų. Šiuo metu mes, kaip patikimas mokėjimo partneris, atstovavome daugiau nei 35 tūkstančiams įmonių ir privačių klientų visame pasaulyje. Mes išmanome nepastovios užsienio valiutų rinkos sudėtingumą, todėl mūsų specialistai pasiryžė jums padėti ir greitai reaguodami padėti jums priimti sprendimus. Apex – tai pasaulinis mokėjimų ir rizikos valdymo sprendimų partneris. Baigėsi minutės per traukėlę, po kurios Klaipėdos Neptūnas ir toliau turi pranašumą 35-28. Jeigu pirmame ketvirtyje Neptūnas jau buvo spėjęs surinkti 25 taškus, tai antrajame ketvirtyje liko žaisti truputį daugiau nei 3 minutės. Neptūnas yra pelnęs tik 10 taškų. 6 taškus iš 11 įmetė Neptūnas. Aikštės šeimininkai taip pat gerokai laimi kovą po krepšiai 17-10. Bet minusas tas išlieka ir toliau. Kalbant apie klaidų statistiką. Margiris Normantas išprovokavo Martyno Mažeikos pražangą prieš minutės per traukėlę. O dabar pasiima tuos vaisius. Pirmąjį baudos metimą Margiris pataikė, tačiau antrojo ne. Šiaip sezone beveik 80% tikslumų baudas realizuoja jis. Janavičius prieš Maldūną. Ties laidos riba žaidžia šeimininkai. Slavinskas. Leidžiasi link krepšio, bet Margiris Normantas be pražangos iš mušakamolį. Greita lietkabelio taka, puikus perdavimai ir Maldūno dvitaškis. Ketvirtasis Gabrieliaus taškas. Neptūno atsakas. Olisevičius, sudėtingas bandymas, bet kiek jėgų įdėdavo Osvaldas, siekdamas pasimti vėliau kamuolį puolime. Pritrūko keletos centimetrų. Maldūna, Želko Šakyčius, visiškai laisvas po krepšių ir kroatas renka savo ketvirtąjį tašką. Taip pat ir du rezultatyvius perdavimus atliko Želko. Viljamsonas, savo laikis perdavimas Slavinskui. Kontaktas akivaizdus, pražanga Maldūnui. Tiek Gabrielius, tiek ir Normantas negali patikėti, kad buvo pražanga. Abu žaidėjai rankas kėlė į viršų. Tai bandydami parodyti teisėjui, kad tikrai siekio prasižengti nebuvo. Išbandymas Slavinskui, šiandieną tritaškį jis pataikė. Dabar pataiko ir baudos metimą. Vakar Džiugas Slavinskas baudų nemetė, o šiaip sezone jas realizuoja 50% tikslumu. Tadas Sedekerskis grįžta į aikštę. Vakar nors ir tikrai neturėjo įspūdingų rungtynių, bet 10 taškų spėjo surinkti. Tiesa, net 7 tritaškius metė jis, iš kurių vos 2 pasiekė tikslą. Tomas Dimša
netiksliai. Deividas Gailius išprovokuoja dar vieną Gabrieliaus Maldūno pražangą. Abiejose aikštės pusėse Maldūnas prasižengia. Nenandas Čianakas galbūt ir keitimą tą progą atliks. Nors panašu, kad tai nėra būtina. Deividas Gailius galės dabar pelnyti porą taškų. Jis yra rezultatyviausias Neptūno komandoje bent jau kol kas. O baudos metimą Deividas Gailius prameta. Rezultatas nesikeičia 36-33. Antrasis bandymas tikslą pasiekia. Dimša. Bus įdomu Tomą pamatyti ir Lietuvos rinktinėje, kuri kovos dėl vietos Europos čempionate. Margiris Normantas netiksliai minutę 10 iki kėlinio galo. Alisevičius stabteli. Williamsonas, Gailius, atakuoja krepšį pats ir pataiko Deividas Gailius. Neabejotinas komandos lyderis ir ryškiausias žmogus pirmoje mačo dalyje. Jau 15 taškų Deividas surinko. 5 metimai iš 9 pasiekė tikslą. Perima kamuolį šeimininkai. Uraganinis puolimas, 2 taškai. Gailiui jie bus įrašyti. Įspūdinga Neptūno atkarpa, po kurios šeimininkai turi 9 taškų pranašumą minutės per traukėlę. Lietuvos draudimas. Pasitikėjimas svarbiausia. Natūralumas, šviežumas ir svarbiausia – tobulas skonis. Dvaro menas būti skaniausiam. Lietuvos draudimas. Pasitikėjimas svarbiausia. Wolfas Engelman, ištikimas sau. Dojus Agro. Žemės ūkiui, aplinkai, miškams. Perlas LT. Loterijų bilietai internete. Lietuvos draudimas. Pasitikėjimas svarbiausia. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvertą. Antroji diena, mūšis dėl trečiosios vietos. Neptūnas Lietkabelis plus 9 turi Švyturio arenos šeimininkai. Deividas Gailius organizuoja įspūdingą solo pasirodymą. Jau 17 taškų surinko Deividas. Jo statistika kaip tik dabar mes ir matome. Žinoma, jis yra klaipėdietis ir žaisti finalo ketvertą būtent jo gimtajame mieste yra ir papildoma motyvacija bei atsakomybė prieš savo žiūrovus. Suprantama, nemaža dalis klaipėdiečių tikėjosi, kad Neptūnas nugalės Vilniaus rytą ir žais didžiajame finale, bet taip neįvyko. Vakar klaipėdiečiai nusileido Vilniaus rytui. Šiuo metu vos 5 pozicija, bet CFLKL čempionate užima Juricios Žužos treniruojama komanda, bet Kabelis tuo tarpu yra antras ir priekį praleidžia tik Kauno Žalgirį. Lipkevičius rastas. Jis bando verštis, žinoma, kad taškai nebus įskaityti, pražanga gerokai anksčiau. Antroji pražanga, kurią užsidirba Janavičius. Nemaža dalis krepšininkų neturės daug laiko ilsėtis, nors ta rinktinė pertrauka, bet tiek Lietkabelio, tiek ir Neptūno atstovų toje rinktinėje yra, tiek Žygimantas Janavičius, tiek Tomas Dimša, Paulius Valinskas, Deividas Gailius, Gytis Masiulis, Martynas Sajus taipogi.
Taigi, na, be šių krepšininkų teks treniruotis patiems klubams ir laukti, aišku, kada žaidėjai sugrįš ir prisijungs prie komandų. Priminsiu, kad vasario 21-ąją lietuviai žais išvykoje su belgais, o vasario 24-ąją jau Vilniuje vyks rungtynės su Čekijos nacionalinė komanda. Tadas Edekerskis meta pirmąjį savo tritaškį šiandien ir tas metimas tikslą pasiekė praktiškai su antrojo kėlinio sirena. Jam pavyksta pataikyti Klaipėdos Neptūnas į didžiąją pertrauką iškeliauja pakilios nuotaikos 45-35 tokie skaičiai švieslentėje. Pertraukos metu mes turėsime progą matyti ir žinoma reklaminės pauzės, kurių kviečiu jūs pasižiūrėti, o vėliau tęsime krepšinį. Unikalus mineralinis vanduo Unika. Vanduo tavo jaunystei. Lietuvos draudimas. Pasitikėjimas svarbiausia. Bzz, sveikinasi CityB. Tai programėlė tavo telefone, skirta pasiekti daugybę mobilumo ir transportavimo sprendimų. Atsisiųsk CityB programėlę, rask šalia esantį paspirtuką ar automobilį. Atrakink jį telefonu ir keliauk. CityB, imu ir važiuoju. Kai darbai kalba patys už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Wolfas Engelman, ištikimas sau. Mozzarella! Naujos kokybės standartas visos Charlie Pizza picos su mozzarellos sūriu. Charlie Pizza – skanus atradimai. Apex – tai pasaulinių mokėjimų ir rizikos valdymo sprendimų pradininkai, veikiantis jau nuo 1979 metų. Šiuo metu mes, kaip patikimas mokėjimo partneris, atstovavome daugiau nei 35 tūkstančiams įmonių ir privačių klientų visame pasaulyje. Mes išmanome nepastovios užsienio valiutų rinkos sudėtingumą, todėl mūsų specialistai pasiryžė jums padėti ir greitai reaguodami padėti jums priimti sprendimus. Apex – tai pasaulinis mokėjimų ir rizikos valdymo sprendimų partneris. Perlas LT. Loterijų bilietai internete. Unikalus mineralinis vanduo Unika. Vanduo tavo jaunystei. Lietuvos draudimas. Pasitikėjimas svarbiausia. Ir galiai su jumis sveikinamės iš Klaipėdos Švyturio arenos ir jūsų dėmesiui prasidedantis Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvirto turnyras, kuriame keturios komandos kovos dėl čempionės titulo. Ir starto penketo žaidėjai Lietkabelio komandoje yra žaidę Kauno Žalgirio ekipoje. O čia pirmas blogas signalas panevėžio. Olimpinėse varžybose, olimpinėse žaidynėse atstovaudamas Kroatijos rinktiniai. Tikrai įspūdingas faktas. Čia dar du taškai ir dar vienas pamatysim tą. Pirma taiklų metimai žaidimo Maldūnas. Gražiai suvaikšto kamuolys Lipkevičius iš aikštės kampo ir pirmasis Panevėžio Lietkabelio Tomas Dimša. Perdamas Gabrieliui Maldūnui. Maldūnas lyg dispečeris nuliau skirsto kamuolį ir Lipkevičius prašo kamuolio prieš mažesnį Luką Lekavičių. Šakičius visiškai laisvas atakuoja iš turėjų. Jūs pažiūrėkite, kas darosi. Panevėžio Lietkabelis stengiasi toliau didinti savo pranašumą. Ulanovas nepataiko iš labai gerai susikurtos, labai patogios situacijos. Jau trečias metimas iš pokrepšio, kurio nerealizuoja Kauno Žalgiris. Liodas Kamulį galėjo ieškoti kitų atakos tesnio variantų. Laiko dar buvo iš tiesų labai daug. Ulanovas laisvas. Šiuokštų rezultatas lygus Klaipėdoje. Karjeroje iškovojęs LKL čempiono titulą su Kauno Žalgiriu. Į baudos aikštelę žaidžia iki galo buvęs Kauno klubo krepšininkas. Komandos gynyba. Aikštė sustoja panevėžiečiai. Čia Keisi Riversas po gero kamuolio suvaikščiojimo. Labai gera pirma rungtynių pusė, turbūt viršijanti lūkesčius daugumos bent jau žiūrovų ir sirgalių. O čia Tomas Dimša, tu taškai ir nurašytas. Tai buvo padaryta tikrai per anksti. Paskutinė ataka pirmoje rungtynių dalyje. Tomas Lopupas iki galo baigėsi šis jo puolime. Ja, čia kaip puikiai skaito žaidimą Keisi Riversas. Ir visiškai laisvas ramiai. Išvedai į priekį Kauno.
Riversas iš toli nedovanotina klaida gynyboje visiškai laisvas. Vienintelis žaidėjas, kurio nepakėlė nuo suolo Šarūnas Jasikevičius, yra Karolis Lukošiūnas. Čia geras perdavimas ir Šakyčiaus taškai. Ten kraštas, kuriame į pagalbą Dimšai gali ateiti ir Gabrielis Maldonas, tačiau vėlgi net kabelio komandos susitikimo minučių. Tomas Vokupas. Vėl nuo vienos pakrantės iki kitos, vėl dežavų kartojasi prieš mūsų laiko, dar tikrai yra ir sudėti visų ginklų lietkabeliai dar nederėtų. Čia Artūras Milaknis bando priversti atiduoti visus. Atakoje gali ir neįveikti. O situacija, kurioje Jankūnas turėjo pranašumą ir žaidžia iki galo Paulius Jankūnas, dar tikrai nenori daryti. Valinskas iš toli, 3 taškai ir dar prašanga. Štai tokių metimų ir negali būti. Ir tikrai lietkabelio sirgaliai visų pirma turėtų būti patenkinti savo komandos kovingumu. Žalgiris net ir pirmaudamas užtikrinti. Tačiau tikrai netikėtumų čia matėm gražios kovos, matėm tikrai įspūdingą mūšį tarp šių dviejų komandų. Kauno Žalgiris toliau yra tenėję, jog yra labai aukšto lygio klubas. Unikalus mineralinis vanduo Unika. Vanduo tavo jaunystei. Apex – tai pasaulinių mokėjimų ir rizikos valdymo sprendimų pradininkai, veikiantis jau nuo 1979 metų. Šiuo metu mes, kaip patikimas mokėjimo partneris, atstovavome daugiau nei 35 tūkstančiams įmonių ir privačių klientų visame pasaulyje. Mes išmanome nepastovios užsienio valiutų rinkos sudėtingumą, todėl mūsų specialistai pasiryžę jums padėti ir greitai reaguodami, padėti jums priimti sprendimus. Apex – tai pasaulinis mokėjimų ir rizikos valdymo sprendimų partneris. Lietuvos draudimas. Pasitikėjimas svarbiausia. Lažybos lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė, lažybos lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė, lažybos lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Bet safe. Aš užkopiau aukštai. Bet noriu dar daugiau. Todėl ir toliau sieksiu naujų viršūnių. Nuo aukštų iki aukščiausių. Atsisiųsk Citadelę mobiliją programėlę ir išbandyk atsiskaitimus telefonu, konsultacijas gyvai, mokėjimų tvirtinimą žvilgsniu ar prisilietimu ir dar daugiau tavęs laukiančių galimybių. Citadelė. Daugiau galimybių. Mėly visi LRT televizijos žiūrovai, labadiena visiems krepšinio aistruoliams. Po trumpos pertraukėlės vėl visus kviečiame į Klaipėdą į Švyturio areną. Kas kart vyksta Švyturio arenoje? Simas Galikas gali pasodinti sirgalius ir sirgalius. Jau po 20 sekundžių leidžia. Čia Deivido Gailiaus klaida ir Pako Krūzas. Pagalvojo ir visiškai laisvai iš pokrepčio pelno pirmojo šauna į priekį. O čia dar vienas perimtas kamuolys ir kaip klysta Neptūnas. Na, kol kas toks įspūdis, kad ne visai tiksliai. Šiais taškais Simas Galikas bando žaisti iki galo. Dabar jau pirminis galdimas. Klaidos. Na, su trimis savo komandos klaidomis, tai jūsų automatis, manau, gali gyventi. Vidžiūnas priema kamuolį, vienas staigiausių žaidėjų savo komandoje. Atšokęs atakuoja per buvusio komandos draugo Martino Mažeikos rankas ir po šio. Labai išvelgti Neptūno komandos žaidime toks klaidos, ne visai motyvuotis silpnasias vietas, kuo labiau, kad kaip ir kalbėjome, ryto komandos stovykloje jau yra, reikia, kad tai jomis tinkamai pasinaudoti. Ryto atsakymas, dar kartą Deividas ir Vydis visiškai laisvas iš toli. Ir dar vienas bus išnaudoti, čia ir gera ryto pagalba gynyboje ir, žinoma, veikintis puolimas. Puikiai, 2-2, Pako Krūzas. Taip, o čia Neptūno atsakymas, žiūrėsime, ką gali.
Andrei Viljamsonui, jog reikia susikeisti gynyboje. Čia Deividas Sirvytis ir jį į priekį praleido Tadas Sedekerskis. Iš tikrųjų, prie Pako Kruzo. Arnas Butkevičius turi išgelbėti šią. O, Arnas Butkevičius. Dažnai turbūt per mažai. Blogiausia Neptūnų yra tai, jog ir Rytas pataiko iš toli. Evaldas Kairys iš viršaus. Ir jis neku bombonėsis, o čia ir galimybė Rytų išpulti greitai varžovų krepšį. Ir tą pavyksta padaryti. Ateina laikas. Taip, atumaudos pro šalį, nesėkminga taka. Ai, ai, ai. Wow. Keletą metų. Andre Williamsonas, nemanyčiau, kad pats geriausias pirkinys, man kartais jis labiau primena netgi ketvirtą numerį, o ne penktą, trūksta staigumo, trūksta labai logiškas paaiškinimas, nieko gero, nieko naujo, čia dabar dabartinėse rungtynėse jau nebepamatysi, čia tiesiog yra... Viskas aišku, sakyčiau, kažkus. Oi, kaip užmigo grįždami į gynybą, nebūtų krepšininkai praleisti šimtojo taško vykdo. Taip, ir šiek tiek mažina atsilikimą, situacijų lieka neišnaudota, o Rytas atakos jau nebeorganizuoja ir patenka į Citadelę Karaliaus Mindaugo taurės turnyro didįjį finalą ir būtent rytoj vilniečiai susitiks su Kauno Žalgiriu. Taip, didysis finalas 15:30. Unikalus mineralinis vanduo Unika. Vanduo tavo jaunystei. Lietuvos draudimas. Pasitikėjimas svarbiausia. Bzz, sveikinasi CityB. Tai programėlė tavo telefone, skirta pasiekti daugybę mobilumo ir transportavimo sprendimų. Atsisiųsk CityB programėlę, rask šalia esantį paspirtuką ar automobilį. Atrakink jį telefonu ir keliauk. CityB, imu ir važiuoju. Kai darbai kalba patys už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Wolfas Engelman, ištikimas sau. Mozzarella! Naujos kokybės standartas visos Charlie Pizza picos su mozzarellos sūriu. Charlie Pizza, skanus atradimai. Apex – tai pasaulinių mokėjimų ir rizikos valdymo sprendimų pradininkai, veikiantis jau nuo 1979 metų. Šiuo metu mes, kaip patikimas mokėjimo partneris, atstovavome daugiau nei 35 tūkstančiams įmonių ir privačių klientų visame pasaulyje. Mes išmanome nepastovios užsienio valiutų rinkos sudėtingumą, todėl mūsų specialistai pasiryžė jums padėti ir greitai reaguodami padėti jums priimti sprendimus. Apex – tai pasaulinis mokėjimų ir rizikos valdymo sprendimų partneris. Perlas LT. Loterijų bilietai internete. Unikalus mineralinis vanduo Unika. Vanduo tavo jaunystei. Lietuvos draudimas. Pasitikėjimas svarbiausia. Unikalus mineralinis vanduo Unika. Vanduo tavo jaunystei. Lietuvos draudimas. Pasitikėjimas svarbiausia. Sveiki sugrįžę į Klaipėdo Švyturio areną. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvertas antroji diena. Mūšis dėl trečiosios vietos Panevėžio Lietkabelis Klaipėdos Neptūnas. Pamažu baigėsi pertrauka tarp antrojo ir trečiojo kelinių. Klaipėdos Neptūnas turi 10 taškų pranašumą. 45-35. Neptūnas pataikė jau 8 tolimus metimus iš 14 bandymų. Lietkabeliui krepšys iš šios distancijos praktiškai užrištas. Vos vienas pataikytas tritaškis iš 9 bandymų. Lietkabelis gerokai atsilieka ir kovoje dėl atšokusių kamuolių. Nesuprantama, Neptūnas meta labai gerai, tad tų kamuolių tiesiog per daug nelieka, kuriuos būtų galima atkovoti. Arenos šeimininkai suklydo 9 kartus, Lietkabelis 6 ir po klaidų panevežiečiai pelnė jau 15 taškų. Tuo tarpu Klaipėdos Neptūnas surinko tik 4, Lietkabelis greitosios atakose pelnė 10 taškų. Neptūnas greito žaidimo kol kas nelabai daug turi, viso labo 2 pelnyti taškai. Deividas Gailius jau surinko 17 taškų, jis bent jau kol kas yra rezultatyviausias rungtynių žaidėjas. Kitoje barikado pusėje Lipkevičius ir Sajus jau yra pelnę po 7 taškus.
Taigi tokie bent jau kol kas yra svarbiausi skaičiai šiose rungtynėse. Kalbant apie šio sezono kontekstą, Klaipėdos Neptūnas kol kas yra penktas, bet CFLKL pirmenybėse Lietkabelis užima antrąją poziciją ir į priekį praleidžia tik Kauno Žalgirį. O šiame sezone ekipos CFLKL pirmenybėse žaidė dvejas rungtynes ir pasidalijo po pergalę. Namie Neptūnas laimėjo 78-74. O štai Panevėžyje, Cito arenoje, Lietkabelis visiškai dominavo 102-64. Tokie įspūdingi skirtumai. Ir, na, toks trečiasis tarpusavio mačas šiame sezone. Ir, aišku, jo svarba dabar yra milžiniška, nes ant kortos pastatyta trečioji vieta. Bet Safe Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės finalo ketvertė. Neptūnas ir Lietkabelis jau aikštėje, tie penketai, kuris komandos ir pradeda trečiai kėlinį. Neptūnas, Mažeikas, Lavinskas, Olisevičius, Gailius ir Galdikas. Lietkabelis dabar yra toks, Valinskas, Dimša, Sajus, Šakyčius ir Lipkevičius. Olisevičius išsilaisvino nuo Želko Šakyčiaus gynybos. Papildomą šansą dabar turi vėl Klaipėdos Neptūnas. Arena praktiškai sausakimšai užpildyta. Gailius. Pertraukos metu sakė, kad savo asmeninio pasirodymo jis visiškai nesureikšmina. Jam tie 17 taškų, kuriuos dabar jau yra pelnęs, visiškai neįdomus. Gailiui svarbiausia, kad Klaipėdos Neptūnas laimėtų ir praėjusiu metu scenarijus Karaliaus Mindaugo taurėje nepasikartotų, kai Lietkabelis užtikrintai nugalėjo Neptūną Vilniuje. Lipkevičius. Pražanga užfiksuota. Džiugas Lavinskas pažeidžia taisyklės. Antroji asmeninė pražanga jam. Džiugas šiandieną pataikė vieną tritaškį. Dar 7 įmetė kiti Klaipėdos Neptūno žaidėjai. Šakyčius. 4 taškai kruato sąskaitoje. Jis veržiasi link krepšio po kontakto su Galdiku. Kova dėl kamuolio laimi Lietkabelis. Tomas Dimša yra marios laiko prisitaikyti ir čia tritaškis. Antrasis tikslus, kurį pataiko Lietkabelis šiandien. Asmeniškai Dimšai tai yra jau 7 taškas. Gailius. Olisevičius. Akmirkas suabejojo, bet galutinis sprendimas mesti į krepšį, na, pasiteisina visus 100%. 3 taškai į 3 taškus. Galima sakyti net ir taip. Vėl tie patys 10 taškų skiria komandas. Laimonas Eglinskas, Nenando Čianako asistentas, pertraukos metu kalbėjo, kad, na, kol kas nepavyksta atrasti savojo žaidimo. Trūksta ir to paties susikaupimo. Žiūrėsime, kaip po pertraukos sutvarkys su savosiomis užduotimis Panevėžio Lietkabelio komanda. Prieš tai Lipkevičius pelnė 2 taškus. Slavinskas veržiasi link krepšio. Ir džiugui pavyksta išprovokuoti pražangą. Lipkevičius praradė samą. Tikėjosi, kad arbitrai užfiksuos pražangą puolime. Tačiau taip nenutinka. 2 minutės po didžiosios pertraukos sužaistos. Na, šiaip prieš rungtynės Lietkabelis buvo nežymus dvikovos favoritas. Neptūno pliusas, aišku, yra žaidimas prieš savuosius ir galius. 55% pataikymus Lavinskas meta baudos metimus šiaip sezone. Tie skaičiai, na, nėra įspūdingi, nors FIBA čempionų lygoje tie procentai yra truputį aukštesnį ir siekia 67%. Po Slavinsko baudų vėl dviženklis skirtumas taškų tarp komandų. Iškart po šių rungtynių vyks ir trečiosios vietos apdovanojimų ceremonija, o mes vėliau niekur nedingsime ir, na, stebėsime,
Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės tritaškų konkursą. Laukia labai įdomus reginys ir tritaškų konkursas yra vienas iš įdomiausių apskritai vykstančių konkursų turnyre. Martynas Mažyka. Ieškomi komandos draugai, Olisevičius, Gailius. Keletas klaidinančių judesių, tritaškis netikslus, Simas Galdikas ima kamuolį po krepšių, o vėliau iš labai puikios situacijos taškų nepelno. Vėliau seka emocijos ir Simas Galdikas turėtų būti baudžiamas techninę pražangą. Tiesiog įsiutė Simas. Komandos draugai veda link suolo Galdiką, reikia nurimti kapitonui. Šakyčius turės progą pelnyti vieną tašką nuo baudos metimo linijos, būtent už tą techninę pražangą. Baudos metimus būtina pataikyti tokios svarbos rungtynėse. Želko Šakyčių ranka nedreba. Penktasis taškas. Ir Lietkabelio rankose kamuolys. Vis dar įsiutęs Galdikas. Darinės Dorsi, nors ir dar apšilimą, bet panašu, kad šiandieną mes jo ir vėl nematysime. Nuo Šakyčiaus kamuolys paliko aikštės ribas, bent jau toks buvo pirminis sprendimas. Dabar Gintaras Vitkauskas ir Andrius Maleckas kalbasi apie praėjusią epizodą. Osvaldas Olisevičius su tuo pačiu Želko Šakyčiumi apsižodžiavo. Žinoma, kroato keiksmų nesupranta nei teisėjai, nei varžovai. Osvaldas Olisevičius negali patikėti, kad buvo užfiksuotas ginčas ir kamuolys atitenka Lietkabeliui. Dabar bus įdomu stebėti Želko prieš Osvaldą. Dimša iš toli, bingo, trys taškai. Tomo Dimšos laukia, aišku, ir kitas iššūkis visai netrukus. Jis yra pakviestas į Lietuvos rinktinę ir ten pabandys sulaukti Dariaus Maskaliūno pasitikėjimo. Lipkevičius. Dabar jo tritaškis. Osvaldo Lisevičiaus tolimų metimų taip pat sėkmingai atsako Lipkevičius. Antrasis tikslus jo šūvis ir minutės per traukėlę Švyturio arenoje. Lietuvos draudimas. Pasitikėjimas svarbiausia. Lietuvos draudimas. Pasitikėjimas svarbiausia. Wolfas Engelman. Ištikimas sau. Dojus Agro. Žemės ūkiui. Aplinkai. Miškams. Perlas LT. Loterijų bilietai internete. Lietuvos draudimas. Pasitikėjimas svarbiausia. Baigėsi minutės per traukėlę. Klaipėdos universiteto Neptūno šokėjų pasirodymas. Komandinė statistika mūsų ekranuose. Neptūnas atlieka daugiau rezultatyvių perdavimų. Arenos šeimininkai taip pat atkovojo daugiau kamuolių, tačiau taip pat ir dažniau klydo. Nei Lietkabelis. Tenis Lipkevičius pataikė tritaškį ir dabar komandas skiria 6 taškai. Olisevičius
bandomas Williamsonas, šis po krepšių iš neblogos situacijos išsigurina amerikietis nepelnyti taškų. Šakyčius prieš Alisevičių. Williamsono pagalba. Gražiai juda kamuolys, Dimša, Valinskas. Šakyčius atšokdamas atakuoja krepšį kroatas ir tą daro sėkmingai. Antroje rungtynių pusė geriau pradėjo Lietkabelis. Prieš ketvirtį turėjo minus 10, dabar 6 taškus sugebėjo atžaisti. Kamuolys Janavičiaus rankose. Gailius iš toli. Netiksliai čia kova dėl kamuolio. Tadas Edekerskis buvo labai arti tikslo. Tačiau krepšinėje yra viskas arba nieko. Sajus. Jo tokia lietoka verpstė. Neblogai vėl vaikšto kamuolys Lietkabelio atakoje ir Paulius Valinskas pataiko iš toli. Šiandieną Pauliaus tritaškių mes matysime dar ir ne vieną, kadangi jis varžysis dėl geriausio snaiperio. Titulo iš karto po šių rungtynių apdovanojimo ceremonijos vyks ir tritaškių konkursas. Žygimantas Janavičius suklysta. Įpuolė į varžovus. Ten jį pabandė užspausti Lipkevičius ir Tomas Dimša. Su kamuoliu dabar būtent jis. Daug rungtynių dėl kamuolio. Žinoma, paties mačo svarba yra didžiulė. Trečiosios vietos apdovanojimas Želko Šakyčius sužvėrėjas. Tas balkaniškas nugalėtojo mentalitetas ima veikti. 9.5 rezultatyvus perdavimai. Neblogas rungtynės žaidė Želko. Lietkabelis apsigina, o Tadas Edekerskis bandydamas pavyti oponentą pažeidžia taisyklės. Ir po labai labai ilgos pertraukos Lietkabelio komanda išsiveržė į priekį. Gynyboje rimtų problemų dabar turi Klaipėdos Neptūnas. Jau 19 taškų Lietkabelis įmetė jiems ir tai jau dabar yra geriausias Lietkabelio kilnys puolime šiose rungtynėse. Neptūnas per tą patį laiką ketvirtyje spėjo pelnyti 8 taškus. Normantas. Kamuolys atšoka toli, Molisevičius jį pasiima. Jis įrašys šį kamuolį į savo statistiką. Jau 4 kamuolius jam pavyko atsikovoti. Gailius. Molisevičius netiksliai, Šakyčius ima kamuolį. Netgi tai yra pirmasis atvejis rungtynėse, kai Lietkabelis išsiveržė į priekį. Visas rungtynės pirmavo Klaipėdos Neptūnas. 10 taškų buvo skirtumas tarp komandų net kelis kartus. Kol galiausiai dabar Lietkabelis bando perlaužti rungtynės. Priminsiu, kad prieš mačą specialistai įvardijo Lietkabelį komandą, kuri turi daugiau šansų užimti trečiąją vietą. Sajus. Normantas iki galo, 2 taškai su pražanga. Užsivedęs Lietkabelio polimas. To mes tikrai negalime pasakyti apie Klaipėdos Neptūną. Arenos šeimininkai ieško to žmogaus, kuris galėtų dabar patemti komandą į priekį. Sedekerskis su 3 taškais sėdas ant suolo. Džiukas Slavinskas vietoje jo. Šiaip tokia pakankamai jauna ir smagia komanda sulipdė Klaipėdos Neptūnas. Yra nemažai jaunų talentingų žaidėjų. Aišku, apie Lietkabelį galima pasakyti panašius žodžius. Ne vienas ir ne du tikrai perspektyvūs krepšininkai yra šioje komandoje. Jogėla. Kamuolio nepameta Janavičius. Jis leidžiasi link krepšio. Perdavimas Jogėlai, šis iš toli, metimas labai netikslus, net neliečia lanko. Ištiksi 24 sekundės.
ir panevežiečiai į polimą grįž triumfuodami. Neptūno treneriai dabar tarpusavyje kalbasi, na, ką reikėtų daryti. Jurica Žuža nuo atsarginių žaidėjų suolo kelia Martyną Mažeiką. Įdomu, aišku, kuris dabar krepšininkas Neptūno rūbinėje turi didesnį žodį, ar kapitonas Simas Galdikas, ar nuo 15 metų Klaipėdos Neptūne su pertraukomis žaidęs Martynas Mažeika. Normantas. Kupsikas. Kamuolys Šakyčiaus rankose. Maldūnas prieš Viljamsoną. Valinskas iš toli, tikslus metimas nėra, bet atkovotas kamuolys polime ir papildomas šansas Lietkabeliui. Margiris Normantas naudojasi šią progą. 11-asis Margirio taškas. Labai neprastos rungtynės asmeniškai Margiriui. Tritaškių statistiką mes matome savo ekranuose. Neptūnas pataiko lygiai kas antrą tolimą metimą. Prie Žalgirį Normantas surinko 7 taškus. Jogėla. Mažeika paskutinė sekundė. Dabar Neptūnui pasiseka, kad kamuolys įkrenta Masiuliui į rankas. Dar kartą jis tą patį padaro. 3 žmonės apsupo Vytį Masiulį ir vėliau užfiksuota pražanga. Daug emocijų. Želko Šakyčiui tai tik pirmoji asmeninė pražanga, tad jokios dramos čia kelti nereikia. Paulius Valinskas gauna akimirką pailsėti. Jis dabar yra keičiamas. Tokie skaičiai šiame ketvirtyje. Prie palankus Lietkabeliui, Jogėla iš krašto, bingo, 3 taškai. 6-asis mato taškas. 6 taip pat yra surinkęs ir Džiugas Slavinskas. 2 taškų skaičius turi tik 2 krepšininkai Neptūne, o Margiris Normantas prieš tai pataikęs 3 taškį, dabar pelno ir 2 taškus iš pokrepšio. Šiame BCF LKL sezone Normantas renka po 6,5 taško, tad šios dienos kontekste tai yra puikios jo rungtynės. Perimtas kamuolys, Tomas Dimša, 2-1 iš viršaus. Subirėjęs Klaipėdos Neptūnas po didžiosios pertraukos ir į rūbinės prieš trečiąjį kėlinį išėjo su plus 10, dabar turi minus 8 ir Jurica Žuža prašo minutės pertraukėlės. Perlas LT. Loterijų bilietai internete. Juodai kavai pradėjome naudoti specialiai mums sukurtą kavos pupelių iš Pietų Amerikos mišinį. Pažinkite naują švelnumą visose Circle K degalinėse. Circle K. Take it easy. Lietuvos draudimas. Pasitikėjimas svarbiausia. Baigėsi minutės per traukėlę, Klaipėdos Neptūnui, na, žudbūt reikia kalbėtis tarpusavį ir atrasti priešasis, kodėl, na, trečiasis kėlinys visiškai pražutingas yra arenos šeimininkams. Jau 29 taškus pelnė Nenado Čianako treniruojama komanda po ilgosios pertraukos ir praleido tik 11, puikiai gynyba. Matėme ne vieną ir ne 2 atakas, kai Neptūnas krepšio atakuoja 23 ar 24 atakoje skirto laiko sekundę. Kur kas geriau 2 taškius meta Lietkabelis. Ir, na, tokie atakos užbaigimo būda jie renkasi taip pat dažniau nei Neptūnas. 27-2 taškai pataikyti 18. Tuo tarpu Neptūnas iš 19 bandymų, dabar jau 20 bandymų, įmetė tik 7-2 taškius. 3 taškių daugiau nei 2 taškių. Taip galima apibūdinti Neptūno žaidimą.
bent jau tų metimų pasirinkimą ir selekciją. Oi, kaip matas Jogėla čia sužaidžia. Įspūdingas jo pakilimas į orą. Vėliau seka pražanga Lipkevičiui. Puikus epizodas gynyboje. Gabrielius Maldūnas stiprus vyrukas, bet čia visiškai plojimai ir aplodismentai Jogėlai. Pusę minutės lieka iki trečiojo kėlinio galo. Su kamoliu Gailius. Normantas bando ginti skibiai. Andrew Williamsonas iš pokrepšio taškų nėra. Kamolį ištraukia būtent dabar Dimša. Žmogus vienas iš tų, kuris taip pat jau yra surinkęs dvi ženklį taškų skaičių šiose rungtynėse. Dimša iš toli, 3 taškai, 15 jo taškas. Na, tokiais epizodais baigėsi trečiasis rungtynių kėlinys, kuris, na, tiesiog nuostabiai susiklosto Lietkabeliui 67-56 metas įsiskirti trumpai per traukėlį. Unikalus mineralinis vanduo Unika. Vanduo tavo jaunystėj. Lietuvos draudimas. Pasitikėjimas svarbiausia. Bzz, sveikinasi CityB. Tai programėlė tavo telefone, skirta pasiekti daugybę mobilumo ir transportavimo sprendimų. Atsisiųsk CityB programėlę, rask šalia esantį paspirtuką ar automobilį. Atrakink jį telefonu ir keliauk. CityB, imu ir važiuoju. Kai darbai kalba patys už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Wolfas Engelman, ištikimas sau. Mozzarella! Naujos kokybės standartas visos Charlie Pizza picos su mozzarellos sūriu. Charlie Pizza – skanus atradimai. Apex – tai pasaulinių mokėjimų ir rizikos valdymo sprendimų pradininkai, veikiantis jau nuo 1979 metų. Šiuo metu mes, kaip patikimas mokėjimo partneris, atstovavome daugiau nei 35 tūkstančiams įmonių ir privačių klientų visame pasaulyje. Mes išmanome nepastovios užsienio valiutų rinkos sudėtingumą. Todėl mūsų specialistai pasiryžia jums padėti ir greitai reaguodami padėti jums priimti sprendimus. Apex – tai pasaulinis mokėjimų ir rizikos valdymo sprendimų partneris. Perlas LT. Loterijų bilietai internete. Unikalus mineralinis vanduo Unika. Vanduo tavo jaunystėj. Lietuvos draudimas. Pasitikėjimas svarbiausia. Grįžtame į Klaipėdos Švyturio areną, prieš akis lemiamas ketvirtasis kėlinys Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės mūšyje dėl trečiosios vietos 67-56 priekyje Panevėžio Lietkabelis, ekipa iš Aukštaitijos regiono. Trečiąjį kėlinį laimėjo net 21 taško skirtumų, 32-11. Deividas Gailius, aukštą natą pradėti kėlinų, ko nepavyksta Neptūnui. Tiesa, dar vieną papildomą šansą surengti sėkmingą ataką arenos šeimininkai dar turi. Ieškomas Masiulis ir ten fiksuojama pražanga. Na, nepavyko nei užpulti, nei apsiginti prieš Lietkabelį po didžiosios pertraukos. Jūrica Žuža prašė ir minutės pertraukėlių, bet na, jos nieko nepadėjo. Kaip komandai pelnyti taškų nepavyko, taip nepavyko. Juolab Neptūnas ir gerokai dažniau klysta nei Lietkabelis. Čia pražanga puolime. Deividas Gailius skėščia rankomis. Martynas Mažeika ragina jį nusiraminti. Antroji asmeninė pražanga Gailiui. Per du kėlinius jis surinko 17 taškų. Trečiajame jam pasižymėti taškais nepavyko. Po šių rungtynių lauks ir apdovanojimų ceremonija. O dar vėliau mes matysime ir snaiperio konkursą. Tomas Dimša, oi, kaip čia viskas būtų pasibaigę įspūdingai. Tiesa, visą tą grožį nutraukė Klaipėdos Neptūno pražanga.
trečią pražangą Gailiui. Jis išlieka rezultatyviausių žmogumi savo komandoje. Toks pat yra ir Tomas Dimša Lietkabelyje. 15 pelnytų taškų. Ir dabar du baudos metimus meta jis. Bet Seife LKL pirmenybėse Tomas Dimša baudas meta lygiai 80% tikslumų ir renka po 14 taškų per mačą. Tad jeigu tai būtų LKL rungtynės, jos jau būtų geresnės nei vidutiniškai Tomui Dimšai. Abu baudos metimus pataikė jis. Ir Lietkabelis dabar turi plus 13. Gailius. Bando žaisti vienas ir pražangai provokuoti jam pavyksta. Kiek daugiau nei vieną minutę šiame ketvirtyje jau sužaista. Tomui Dimšai tai yra trečioji asmeninė pražanga. Ir dabar abi komandos jau turi po dvi pražangas. Po ilgos pertraukos Deividas Gailius vėl gali pasižymėti taškais. Pirmasis metimas yra sėkmingas. 18-asis Deivido Gailiaus taškas. Na, norint sugrįžti į kovą dėl trečiosios vietos, lemiamą kėlinį reikia pradėti kaip įmanoma geriau. Klaipėdos Neptūnui. Iš 5 baudos metimų 4 šiandien pataikė Deividas Gailius, o čia pražanga puolime. Margeris Normantas suklysta, galima sakyti net ir taip. Deividas Gailius užsiėmė gerą poziciją, o Normantas atsitrenkė į varžovą. Kamuolys Mažeikos rankose. Olisevičius. Sedekerskis. Osvaldas žaidžia nugarai krepšį prieš Kuksiką. Kamuolys atsiduria krašte, kur yra Deividas Gailius, bet tas pats kamuolys iš krepšio išsisuka. Dabar Olisevičius pažeidžia taisyklės. Pusantros minutės kėlinė jau sužaista. Slystelėjo Lipkevičius. Ir krisdamas išmetė kamuolį į užribį. Reikės, suprantama, pavalyti parketą. Keturiolika Klaipėdos Neptūno klaidų prieš 9 Lietkabelio. Tiesa, jeigu Lietkabelis po klaidų surinko 24 taškus, Neptūnas pelnė tik 4. Tadas Edekerskis, 3 taškai. Nenadas Čianakas nori nuraminti savo komandą, kadangi Klaipėdos Neptūnas sužaidžia gerą atkarpą. Ir būtent dabar serbo minutės per traukėlę. Juodai kavai pradėjome naudoti specialiai mums sukurtą kavos pupelių iš Pietų Amerikos mišinį. Pažinkite naują švelnumą visose Circle K degalinėse. Circle K. Take it easy. Lietuvos draudimas. Pasitikėjimas svarbiausia. Baigėsi minutės per traukėlę. Klaipėdos Neptūnas ketvirtąjį kėlinį pradėjo neblogai. 5-2 tokia atkarpa, komandinė statistika mūsų ekranuose. Klaipėdos Neptūnas atsilieka 61-69. Visą statistiką ką tik mes galėjome pasižiūrėti. Asmeniniai žaidėjų pasirodymai dabar priešais mus. Tomas Dimša ir Deividas Gailius yra rezultatyviausi savo komandų krepšininkai.
Avilis jau norėtų pradėti savo ataką. Toks lengvas Neptūno spaudimas, kuris Normantui nesutrukdo persvaryti kamuolio per reikiamą laiką. O dabar Martynas Mažeika pažeidžia taisykles. Per 3 žaidimo minutes jau 4 komandinės pražangas susirinko Klaipėdos Neptūnas. Tai reiškia, kad mes jau visai netrukus galime pradėti matyti baudų metimų serijas. Žygimantas Janavičius keliamas nuo suolo. Šiandieną jo sąskaitoje tik 3 taškai. Tiesa, ir žaidimo minučių nebuvo tiek daug, kiek galbūt net ir yra įpratęs žaisti Žygis. Dimšai iš toli pataikyti nepavyksta. Olisevičius, 2 taškai. Sėkmingas arenos šeimininkų spurtas tęsiasi. Iš Lietkabelio persvaros lieka tik 6 taškai. Ir ties 69 taškų riba Panevėžio komanda ir sustojo. Želko Šakyčius bandys įnešti reikiamos energijos. Buvo įdomu ir smagu stebėti jo akistatą su Osvaldu Olisevičiumi šiandien. Tuo tarpu Margiris Normantas su 13 taškų meta ir 2 baudos metimus. Pirmasis tiksla pasiekė. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurėje. Normantas renka po beveik 11 taškų per mašą. Dabar vieną baudos metimą iš 2 pataiko jis. Janavičius. Sedekerskis. Gailius krašte laisvas. Momento nutaikyti. Patranka buvo, bet taškais jis nepasižymė. Dimša. Bando verštis link krepšio, išprovokuota pražanga. Tadas Sidekirskį apibėgo Tomas. Iki atakai skirto laiko galo, be buvo likusios vos 4 sekundės. Paulius Valinskas grįžta į aikštę. Ir jau Neptūnas susirinko visas komandinės pražangas. Tad belieka susikaupus ir ramiai sumesti tas baudas. 18-asis Tomo Dimšos taškas. Iš 17 baudų Lietkabelis šiandien įmetė 14. Dar vienos pridėti nepavyksta. Prieš tai Normantas įmetė 1 iš 2. Dabar tą patį padarė ir Dimša. 3 minutės šiame ketvirtyje jau sužaistos. Vėliau mūsų lauks ir apdovanojimų ceremonija. Tritaškų konkursas ir žinoma didysis finalas ir čia taurės puošmena, mūšis tarp Žalgirio ir Ryto. Sieks revanšo žalgiriečiai už praėjusių metų nesėkmę. Kamuolys ir toliau liks Lietkabelio rankose. Tai labai nepatinka sirgaliams, kurie palaiko Neptūną Švyturio arenoje. Slavinskas grįžta į aikštę. Šiandien jis rungtynes pradėjo startinėje penkete. Šakyčius. Linskas. Galimybės įsiveržti į baudos aikštelį neturėjo Paulius. 3 sekundės atakai, priverstinis metimas. Šiaip netaip įsilaisvino nuo Džiugos Slavinsko. Papildomas šansas Lietkabeliui. Tai yra mini pergalės siekiant iškovoti 3 vietą. Dar vienas atkovotas kamuolys. Na dabar Juricai žuvai belieka tik numoti ranką į tokias situacijas. Šelko Šakyčius nepataiko. Galbūt ir tas pat žužo kažką jam pakuždėjo jausi, kadangi vienas krepšininkas buvo visai šalia trenerio. Sedekerskis.
Nusitaiko, 3 taškai. Žaidimas tęsiasi, 71-66. Devintasis stado taškas. Na, po to, kai Juricas Žužo tapo vyriausiųjų Neptūno trenerių, tų tritaškių metimų skaičius tiesiog išaugo. Paulius Valinskas, žaibiška Lietkabelio ataka. Gražu žiūrėti į tokius epizodus. Suprantama, kad krepšininkų nuteikinėti tikrai nereikia. Ypač tuo metu, kai yra skirstomos prizinės vietos. Užminta galinė linija. Lietkabelis pradės savo ataką. Sajus gražinamas į aikštę. Gabrielius Maldūnas keliauja pailsėti. Neptūnės Simas Galdikas turėtų pasirodyti ant parketo. Tiesa, to reikės palaukti. Laikusimas Galdikas neatsidūrė reikiamoje vietoje. Toje zonoje, kur krepšininkai laukia, kada galės pasirodyti ant parketo. Dimša. 10 sekundžių. Prieš Sedekerskį. Pats veržiasi link krepšio. Ir čia be pražangos apsigina Sedekerskis. Dabar jau Neptūno kapitonas grįžta į žaidimą. Jam, aišku, reikės pasistumdyti su Sajumi. O čia tokia klaida lygioje vietoje. Želko Šakyčius šiek tiek nusivylęs. 10-oji Lietkabelio klaida rungtynėse. Tūkstančiai sirgalių stebi šias rungtynes. Praktiškai visos laisvos vietos jau yra užpildytos. Rungtynėse tarp Žalgirio ir Ryto apskritai nebus tuščių vietų tribūnose. Atkovotas kamuolys puolime, Simas Galdikas, 2 taškai. Tokie epizodai patinka sirgaliams. 5 taškai skiria ekipas. 4 minutės su trupučiu lieka iki kėlinio galo. Girdimas ir švilpimas dabar arenoje. Labai smagi atmosfera dvikovoje. Valinskas. Perdavimas Sajui. 3 sekundės. Jau pačiam teks atakuoti Martynų. Ir na, čia ta fizinė jėga. Na, atneša naudos. Sajus sužaidžia iki galo ir pelno svarbius 2 taškus. Neptūnas ir toliau galės organizuoti ataką. 14 sekundžių jie tam dar turės. Alisevičius. Padovanotas kamuolys. Galima net sakyti, kad klaida į klaidą. Kadangi prieš tai Lipkevičius išmeta kamuolį į užribį. 75-68 Šakyčius. Perdavimas į kitą kraštą. Lipkevičius nusitaiko, nepataiko. Kamuolys Gailiaus rankose. Vėliau seka pražanga. Paploja už ją Nenadas Čianakas. 4-oji komandinė Lietkabeliui. Tad baudos metimų dar mes nematysime. Būtent į Panevėžio komandos krepšį. Procentų tikslumų tritaškius šiandien meta Neptūnas. Janavičius. Na, panašu, kad net buvo paprovokuotas mesti tolimą metimą. Sajus net nekėlė rankos. Dimša. Valinskas. Su kamoliu Paulius Valinskas. Dimša. Labai toli atakuojamas krepšys. Trečias pagal rezultatyvumą. Bet CFLKL krepšininkas dabar nepataiko. Osvaldas Olisevičius taip pat nepasižymi taškais. Labai ilgas perdavimas. Tomas Dimša iš po krepšio.
Nuostabus epizodas iš Lietkabelio komandos pusės. Vėl plus 9 turi panevėžiečiai, o Jurica Žuža prašo minutės per traukėlės. Lietuvos draudimas. Pasitikėjimas svarbiausia. Kai darbai kalba patys už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Wolfas Engelman. Ištikimas sau. Perlas LT. Loterijų bilietai internete. Lietuvos draudimas. Pasitikėjimas svarbiausia. Mozzarella! Naujos kokybės standartas. Visos Charlie Pizza picos su mozzarellos sūriu. Charlie Pizza. Skanus atradimai. Wolfas Engelman. Ištikimas sau. Įspūdingas krepšinio reginys, Klaipėdos Neptūnas Panevėžio Lietkabelis 77-68 priekyje būtent ekipa iš Panevėžio. Ilgas kelias jų laukia, tad ilgas kelias namo jų laukia, tad tai yra proga grįžti namo geromis nuotaikomis iš Klaipėdos. Jurica Žuža išnaudojo visas savo turimas minutės per traukėlės. Nenadas Čanakas dar tokių turi dvi. Savo kišenėje 2:25 lieka iki ketvirtojo kėlinio pabaigos ir dabar Neptūnui žodbūt reikia sėkmingai užpulti varžovo krepšį. Priminsiu, kad prieš trečiąjį kėlinį Neptūnas pirmavo 10 taškų skirtumų, bet trečiasis kėlinys viską apvertė aukštyn kojom. Mažeika. Gailius. Į baudos aikštelę Gailius nėra įleidžiamas, tą padaro jis tik dabar, du baudos metimus mes išvysime. Žydrūnas Urbanas, Utenos Juventus komandos vyriausias treneris, atvyko pasižiūrėti šių rungtynių. Vakar jis taip pat jau viešėjo Klaipėdoje. Žinoma, kad ir pats treneris mielai sudalyvautų renginyje kaip treneris, aišku, pritrūko Utenos Juventus šiek tiek sėkmės serijoje su Vilniaus rytu. Nors tas pirmasis dar pusėvė rungtynės Utena laimėjo, bet atsakomosiose pranašumo jiems išlaikyti nepavyko. Deividas Gailius pataikė pirmąjį baudos metimą, pataiko jis ir antrąjį. 7 taškai skiria komandas. Pražangos nėra. Žingsnių taip pat nėra. Lietkabeliui reikia sužaisti ramiai, sužaisti iki tikro metimo užtikrinto, bet to nėra. Pamestas kamuolys. Jeigu Lietkabeliui nėra kur skubėti, Neptūnas privalo žaisti greitai ir tas greitis kainuoja kamuolį dabar arenos šeimininkams. Kiek daugiau nei 1.5 minutės ir 7 taškų skirtumas su kamuoliu Šakyčius. Šakyčius prieš Slavinską. Kroato siunčiamas kamuolys į krepšį pasiekė tikslą. 3 taškai užfiksuoti. Taigi antrąją rungtynių pusę Lietkabelis laimi 20 taškų skirtumo. Iš minus 10 į plus 10. Panašu, kad finalo ketvertų ir visas tas taurių reikalas Klaipėdos Neptūnui ir toliau išlieka užburtas. Pernai užimta 4 vieta, prieš tai vykusiame finalo ketvirtą Klaipėdoje į šią šventę net nepateko Klaipėdos Neptūnas. Ten nusileido jie Alytaus Intek Dzūkijai. Paulius Valinskas, labai sudėtingas metimas. O Martynui Mažeikai nepavyko išlaikyti kamuolio aikštėje. Na, tai taip pat parodo, kad tos energijos nebedaug ir belieka. Šypsosi Margiris Normantas. Jis supranta, kad pergalė yra labai arti. 80-70. O Nenadas Čianakas jau mums parodo, kad Lietkabelis laimės šį mūšį dėl trečiosios vietos. Marius Valinskas pakeltas nuo suolo. Taip pat aikštėje dabar yra ir Tadas Vaičiūnas.
Pražanga prie Šakyčių. Na, lygos ekspertai nesuklydo, sakydami, kad Lietkabelis yra favoritas, bet jau minimalus laimėti mūšį dėl trečiosios vietos. Rungtynių lauks ir apdovanojimų ceremonija. O dar po to ir tritaškių konkursas, vėliau šiek tiek įsiskirsime ir grįšime stebėti didįjį Citadelę, Karaliaus Mindaugo taurės finalą. Mažyka. Netikslus jos metimas, kova dėl kamuolio. Daug šokinėjančio kamuolio mes išvydome. Margiris Normantas, Marius Valinskas, du taškai. Visas Lietkabelio atsarginių žaidėjų suolas šelsta po šio epizodo. 14 taškų skirtumas ir čia nebėra jokių kalbų. Panevežėlė Lietkabelis. Doj, Deividas Gailius, 3 taškai. Pernai Lietkabelis Neptūną nugalėjo taip pat dėl trečiosios vietos rungtynėse. Šiandieną scenarijus pakartotas identiškai. Galbūt ne tokia įspūdinga pergalė, bet pats krepšinis be galo gražus, intrigos netrūko praktiškai iki pat galo. Nenadas Čanakas triumfuoja šiandien. Sveikinimai jam, sveikinimai ir visai Panevėžio Lietkabelio komandai. Galime padėkoti ir Neptūnui, jie suorganizavo, galima sakyti ir taip, kad metų žiūrovų atvyko gerokai daugiau į Klaipėdos Švyturio areną. Jeigu Neptūnas būtų kritęs ketvirtfinalyje, galbūt ir tų žiūrovų tiek nebūtų atvykę į Klaipėdos Švyturio areną. Citadelė Karaliaus Mindaugo taurė. Mūšis dėl trečiosios vietos baigėsi Lietkabelio pergalės šokiu 84-73. Galime dar ir pasižiūrėti ir į žaidėjų statistika. Lietkabelyje rezultatyviausias buvo Tomas Dimša, surinkęs 20 taškų, Margiris Normantas ir Želko Šakyčius pelnė po 14. Neptūno gretose Deividas Gailius buvo rezultatyviausias su 24 taškais, Osvaldas Olisevičius pelnė 15. Tadas Sedekerskis surinko 9 taškus. Neptūno krepšininkai, suprantama, nuleido galvas, iškeliauja iš aikštės, bet jie netrukus į ją sugrįš atsiimti ketvirtosios vietos apdovanojimo. Nesusiklostęs finalo ketvirtas Klaipėdos Neptūnui. Na, tai yra akivaizdu. Prieš finalo ketvirtą būta įvairių kalbų. Neptūnas net ir visai pasitikėjo savo jėgomis. Tačiau žaidimas parodė, kad finalyje nepavyko pasipriešinti Rytui, o kovoje dėl bronzos Panevėžio Lietkabelis iškovoja trečioje vietą. Nenandu Čanakui taurių formatas yra visai neblogas. Serbijoje jis iškovojo pirmąją vietą, pernai su Lietkabeliu trečioji pozicija. Šiandieną taip pat pakartotas toks pat rezultatas. Netrukus mes ir vėl išvysime krepšininkus ant parketo. Nes mūsų laukia apdovanojimai. Pirmiausia, aišku, rungtynių arbitrai yra apdovanojami, būtent už tai, kad dirbo šiame finalo ketvirtė. Arūnas Šukys keliauja atsiimti pirmojo apdovanojimo, taip pat Gintaras Vitkauskas ir teisėjas iš Klaipėdos Andrius Maleckas. Ir Antanas Ramonauskas taip pat sulaukė apdovanojimo iš savo gero bičiulio Amaldo Brazausko, bet LKL lygos generalinio direktoriaus. Nuostabės rungtynės sužaidė Tomas Dimša, 20 taškų pelnė jis. Netrukus bus apdovanotas Klaipėdos Neptūnas. 10 000 eurų čekį pasiims klaipėdiečiai. Na, galbūt kitą metą
pasiseks labiau. Neptūno krepšininkams. Po apdovanojimų ceremonijos mes galėsime stebėti ir tritaškų konkursą. Visi Neptūno krepšininkai dabar jau keliauja ant parketo. Net ir tie, kurie nežaidė, kalbu apie Tadą Pažėrą, taip pat dėl traumos negalinti žaisti Tomą Dėlininkaitį bei Dariną Dorsį. Deividas Gailius padarė labai daug, pelnė 24 taškus, bet to Klaipėdos Neptūnui nepakako. Treneriui Juricai Žužai apkarto tą pirmoji kova dėl titulo. Bet tai yra labai jaunas treneris Juricas Žuža. Tad, na, manau, kad tų šlovės akimirkų jis savo karjeroje dar tikrai išvys. Fizinio rengimo treneris Robertinas Vilimas. Gydytojas kinezoterapeutas Martynas Macas. Visi Neptūno komandos atstovai jau pasirodė ant parketo. Juricas Žuža dėkoja savo komandos žaidėjams. Visi kartu, kas mes šiandien čia esam Šiaulių arenoje. Palaikykime ir padovanokime per savo meilę skiriant koncertų Klaipėdos. Galime tik paploti Klaipėdos Neptūnui. Smagi krepšinio šventė, aišku, Neptūno fanams šis finalo ketvertas apkarto. 10 tūkstančių eurų apdovanojimas taip pat keliauja į Klaipėdos Neptūno kišenę. O netrukus mes išvysime ir trečiosios vietos laimėtoją, Panevėžio Lietkabelį. 84-73, proga atlikti ir nuotraukas žurnalistams. O Klaipėdos Neptūnas jau vasario 26-ąją čia Klaipėdos Švyturio arenoje žais BC Telka rungtynę su Alytaus Intec Dzūkija. Keli Neptūno krepšininkai prieš tai dar spės išvažiuoti į Lietuvos rinktinę. O dabar savo prizų pasiimti keliauja Lietkabelis. Želiko Šakyčius. 14 taškų, 5 atkovoti kamuoliai ir 6 rezultatyvūs perdavimai. Vienas iš tų vyrukų, kuris visą sezoną tempia Lietkabelio komandą į priekį. Vytenis Linkevičius. Gabrielius Maldūnas. Martynas Majus. Margeris Normantas. Visi Lietkabelio krepšininkai jau pasirodė aikštėje. Paulius Valinskas. Marius Valinskas. O taip pat vyriausiai. Tomas Dimša, 20 pelnytų taškų. Jis yra rezultatyviausios komandos krepšininkas. Neldas Čianakas jau keliauja taip pat atsiimti savojo apdovanojimo. Pusfinalyje Lietkabelis taip pat puikiai atrodė mačia prieš Kauno Žalgirį. Du solidus keliniai po pertraukos žalgiriečiai jau nurūko į priekį, bet bendrai vertinant finalo ketvirtą Lietkabelio pusėje, na, išties solidus žaidimas. Ramūnas Šerminskas, Alvydas Beliauskas, Sigitas Gailiūnas ir Justinas Jesukaitis. Ačiū Jums labai, ponai ir ponės. Merginos jau neša Jums garbingą didžiulį čekį. Vyručiai 15 tūkstančių eurų apdovanojimas. Tiek už trečią vietą priklauso Panevėžio Lietkabelio komandai. 15 tūkstančių eurų ir trečioji vieta. Jums atitenka Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės. Dabar metas ir atlikti tas malonesias procedūras. Lietkabelio komandos nuotrauka.
skirta žurnalistams. Po apdovanojimų ceremonijos lauks ir tritaškų konkursas. Dar kartą sveikinimai Panevėžio Lietkabeliui. Jie atrodė puikiai. Jie iškovoja trečiąją vietą. O mes jau netrukus galėsime keliauti į reklaminę pauzę. Lietuvos draudimas. Pasitikėjimas svarbiausia. Aš užkopiau aukštai. Bet noriu dar daugiau. Todėl ir toliau sieksiu naujų viršūnių. Nuo aukštų iki aukščiausių. Atsisiųsk Citadelę mobiliją programėlę ir išbandyk atsiskaitimus telefonu, konsultacijas gyvai, mokėjimų tvirtinimą žvilgsniu ar prisilietimu ir dar daugiau tavęs laukiančių galimybių. Citadelė. Daugiau galimybių. Perlas LT. Loterijų bilietai internete. Bzz, sveikinasi CityB. Tai programėlė tavo telefone, skirta pasiekti daugybę mobilumo ir transportavimo sprendimų. Atsisiųsk CityB programėlę, rask šalia esantį paspirtuką ar automobilį. Atrakink jį telefonu ir keliauk. CityB, imu ir važiuoju. Perlas LT. Loterijų bilietai internete. Lietuvos draudimas. Pasitikėjimas svarbiausia. Būk pasveikinta Klaipėda. Sveiki susirinkę į snaiperiais garsėjantį tritaškių miestą. Vakarų Lietuvoje ir čia Baltijos jūros pakrantėje mūsų laukia kova, kurioje sužinosime, kas šiais metais turės teisę save vadinti geriausių tritaškių meistrų Lietuvoje. Ar mes turime penkiek sirgalių, kurie yra užsivedę ir laukia snaiperių konkurso 2020? That's it, LPL, snaiperių konkurse. Mūsų laukia visą eilę aukščiausio lygio metikų. Pasitikime savo ovacijomis, atvykusi iš Šiaulių, 21 metų, atakuojantį gynėją Eimantą Stankevičių. Jis atvyksta iš Kėdainių Nevėžio, berniukai ir mergaitės, tai Kristupas Žemaitis. Representing the United States of America, straight from Alitos, Turkey, the 6-foot killer, responsible for plenty of long-range moments. Give it up for Chauncey! Jis atvyko iš Prienų, jis pakels savo sparnus aukščiau negu bet kas kitas, Martynas Vardas. Aš žinau, kad šiandien jis vykia Utenos į metus obačininius, tad padarykit triukšmą savam, Knašinės auklėtiniui, žmogui iš Šilutės plento, triskart, 30 konkurso nugalėtojas, Marius Rutkauska! Dar vienas užsienio eksportas į Lietuvos krepšinio lygą. From the beautiful country of Slovenia, the only country with love in its name. From the city of Celia, Pasvalio pieno žvaigždės Michna Lapornik.
Kaminskaitė džiaugiasi, iškovotų bronzos medaliu. Per variam vėl reikia stoti į kovą. Panevėžio lietkabelis Paulius Valinskas. O dabar tie, kas netingi, jie atsistos į savo vietų. Klaipėdos Neptūno atstovas Švyturio arenoje tritaškių konkurse dvigubas O. Osvaldas Olyševičius. Žmogus, kurio talentą šią vasarą įvertino netgi Detroito Pistons iš Vilniaus ryto, Deividas Sirvydis. Ir Kauno Žalgirio deleguotas tritaškių meistras, jaunasis Karolis Lukošiūnas. Tai žmonės, kurių įtakė Lietuvos krepšinį bus juntama per amžius. Miestiniai svečiai, broliai Kšištofas ir Darišas Lavrinovičiai. Turim porą minučių dalykių apšilimui. Visiems sėkmės ir tegul laimi taikliausias. Klaipėdos Švyturio arenoje tęsiasi Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės šventės finalo ketvertas antroji diena. Ką tik praužė mūšis dėl trečiosios vietos, kurį laimėjo Panevėžio lietkabelio krepšininkai 84-73, o mes jau už poros akimirkų matysime visą tokį įdomų šou mūšis dėl snaiperio konkurso vardo. Marius Runkauskas, suprantamas, sulaukė didžiulių aplodismentų, mat pats Marius žaidęs Neptūne, krepšininkas iš Klaipėdos, tad sulaukė papildomų plojimų. Jis, mūsų laukia elitiniai BSAFL Lietuvos krepšinio lygos snaiperiai. Ir bus įdomu pamatyti, kuris iš jų laimės šį konkursą. Ekspertai teigia, kad Marius Runkauskas yra favoritas laimėti. Tris sykius jam tą padaryti jau yra pavykę. Bet, aišku, turnyro šūkis šiemet yra tikėkis netikėto. Tad, negali žinoti, kuriam krepšininkui nusišypsos sėkmė būtent šiais metais. Šiauliams atstovaus Eimantas Stankevičius, Nevėžiui Kristupas Žemaitis, Alytaus Intek Dzūkijai Čonsi Kolinsas, Marius Martynas Varnas, Prienų Cbet atstovas, Runkauskas, Utenos Juventusas, Slovenijos krepšininkas Michal Lapornikas iš Pasvalio pieno žvaigždžių, Paulius Valinskas Lietkabelio komandos garbę ginantis, Olisevičius Neptūno, Deividas Sirvydis atstovauja Vilniaus rytui, Lukošiūnas Žalgiriui ir broliai Kšištofas bei Darišas Lavrinovičiai yra kviestiniai svečiai, žaidžiantis šiuo metu Šakių Vyčio komandoje. Eimantas Stankevičius, Šiaulių atstovas. Minutė prasideda jau dabar. Pirmieji metimai tiksto nepasiekė. Galų gale dabar pavyksta pasižymėti ir dviejų taškų vertės metimas yra sėkmingas. Būtent tuos paskutiniuosius spalvotus kamuolius be galo svarbu pataikyti, mat jų vertė yra dviguba. Antrąją seriją su šešiais taškais užbaigė Eimantas Stankevičius. Pirmieji serijų metimai jam neipatingai krenta, tačiau tie tos paskutinės metimų situacijos visai neblogai sukrenta jam, bet rezultatas kol kas yra pakankamai kuklus. Dabar du iš eilės pataiko Stankevičius, 12 taškų, dar ne vakaras, lieka visa serija metimų. Šiame BCFL gal sezone 9 iš 18 tritaškių pataikė Stankevičius. Jis, aišku, daugiau žaidžia NKL pirmenybėse ir galutinis Stankevičiaus rezultatas yra 16 taškų.
Netrukus matysime antrąjį dalyvį. Priminsiu, kad keturi dalyviai patenka į pusfinalį ir finale varžysis du tiksliausi konkurso dalyviai. Kristupas Žemaitis dar šiemet žaidęs Šiauliuose persikėlė į Kėdainių Nevėžį ir dabar Kristupo Žemaičio tolimi metimai. Po pirmosios serijos vienas pataikytas tritaškis. Čia pat ir antras. Kaip ir minėjau, svarbiausia susikaupti prieš tą paskutinį į dviejų taškų vertės kamuolį. Kaip amerikiečiai vadina Moneyball. Šiame BCFL čempionate tritaškius Žemaitis meta tik 29% tikslumu. Bet na, turėjo Laurynas Beliauskas būti Nevėžio stovas, bet šis persikėlė į Ispanijos aukščiausią lygą. Ir Kristupas Žemaitis sutiko pakeisti buvusi komandos draugą. 8 taškai kol kas Žemaičio sąskaitoje. Čia metimai vienas po kito pasiekė tikslą. Ir 11 taškų, toks yra galutinis Žemaičio rezultatas. Dar net ir liko jam šiek tiek laiko. Pasibaigus paskutinę įmetimų serijai, tikėtina, kad Kristupui nepavyks įsiveržti į kitą etapą. O čia Chauncey Collinsas, Alytaus Intec Dzūkijos atstovas. Žmogus, kuris prieš kelias dienas Klaipėdoje įmetė 36 taškus. Jo geriausias rezultatas šiame sezone 37 taškai ir tuose mačiuose prieš Klaipėdos Neptūną įsimesdavo po 9 tritaškius per vienerias rungtynes. Na, kartu su Karoliu Čestiškevičiumi komentavom ketvirtfinalio mačą tarp Neptūno ir Dzūkijos ir na, tie tritaškai, kuriuos pataikė Collinsas, tiesiog na, varė iš proto visus žiūrovus. Šiame BetSafe LKL sezone Chauncey Collinsas yra rezultatyviausias lygos krepšininkas po beveik 17 taškų per rungtynes jis renka. Tiesa, pastaruoju metu ranka jam dreba, būtent kalbu apie šį konkursą, vos 11 taškų kol kas ir su 11 jau užbaigė savo į pasirodymą. Sezone 39% pataikymas. Toliau mūsų laukia Martynas Varnas. Kitas mūsų metikas, kitas dalykas, Prienų Sibet atstovas, 1,96 cm krepšininkas. Tritaškius šiame sezone meta jis 39% tikslumu ir vidutiniškai renka po beveik 9 taškus per vieneras rungtynes. Penki taškai po dviejų serijų. Aštuoni. Devintasis taškas, dešimtasis. Įsimėto Varnas. Pataiko ir dviejų taškų vertės metimą, 13 taškų. Penkioliktasis. Ir mes turime 17. Marius Runkauskas kyla nuo sėdmaišio. Dabar būtent Runkausko eilėje bus atakuoti krepšį. Na, Klaipėdos numylėtinis, ką nori tą sakyk, Marius Runkauskas. Praėjęs visą Klaipėdos krepšinio piramidę. Pirmieji metimai ne patys sėkmingiausi jam. Tenos Juventus komanda buvo visai netoli to, kad patektų ir į šį finalo ketvertą. Bet CFLKL pirmenybėse šiemet 40% tikslumo meta tritaškius Runkauskas. Šeši taškai po dviejų serijų. Ir vidutiniškai per rungtynes Runkauskas renka po kiek daugiau nei 8 taškus. Dvigubos vertės kamuolys tiksla pasiekė.
Na, tikra pošmena. Yra tritaškų konkursas. 12 taškų ir laukia paskutinioji serija. Laiko į valias. Paskutinis kamuolys taip pat yra tikslus. 16 taškų. 4. Taikliausi krepšininkai pateks į sekantį etapą. Eichalapornikas. Atstovaujantis Pasvalio pieno žvaigždėms, jis buvo labai arti to, kad patektų ir į tą auksinę Slovenijos rinktinę Europos krepšinio čempionate. Tiesa, jis buvo, jei neklystu, net paskutinysis žmogus, kuris buvo, kaip sakoma, atkabintas nuo rinktinės. Nuo vėliau ta komanda su Luka Dončičiumi tapo Europos čempione. Šiame BCFLKL Lietuvos krepšinio lygos sezone Lapornikas tritaškius meta 35% tikslumu ir yra vienas svarbiausių komandos krepšininkų. Yra penktas lygoje pagal pelnomus taškus. Vienas metimas net nelanko, bet vėliau jis pataikė dvigubos vertės metimą. 13,7 taško per rungtynes. Tikslus Lapornikos šūvis. Dviejų taškų vertės metimas nepavykęs. 8 taškai ir laukia paskutinioji serija. Lieka 7 sekundės, paskutinis metimas ir viso 9 taškų surenka Slovėnas. Labai kuklus jo pasirodymas. Tačiau, aišku, smagu matyti krepšininką iš krepšinio šalies. Tokia ir yra Slovenija. Paulius Valinskas šiandieną jau žaidęs rungtynes ir sužaidęs jas neblogai. Komanda laimėjo, 7 taškus jį surinko. Žinoma, ir žaidė daug. Čia matome statistiką. Kol kas Kristų Pažemaitis pataikės 11, dar patektų į kitą etapą. Kolinsas tiesa taip pat yra įmetęs tiek pat. Galbūt reikėtų jiems tokiu atveju peržaisti, bet prieš akis dar 4 dalyviai. Taigi mes matysime, kuriems pavyks patekti į konkursą. Laikas paleistas. Valinskas šiandieną žaidė 27 minutes. Tad tai taip pat gali turėti tam tikros įtakos jo pasirodymui. Pirmosios serijos ne pačios sėkmingiausios, bet antroji serija užbaigta 2 taškų vertės metimu. 5 taškai, 6. 7. Įsimėto Valinskas. BCFLKL čempionate. 3 taškius šis vyrukas meta 20% pataikymo, KMT turnyre 37, o FIBA čempionų lygoje 31. Ir visose turnyruose fiksuoja jis 2-ženklį taškų vidurkį. Aišku, BCFLKL dar tų rungtynių galbūt jis daug ir nesužaidė. Nespėja išmesti paskutinio kamuolio, bet 15 taškų surenka Paulius Valinskas ir manau, kad mes jį išvysime būtent kitame etape. Dabar Osvaldas Olisevičius. Klaipėdos Neptūno atstovas, jam gausus plojimai. Šiandieną 15 taškų surinko Olisevičius, taip pat atkovojo 5 kamuolius ir žaidė 29 minutes. Ir BCFLKL čempionate Osvaldas yra antras pagal tritaškių pataikymą visoje lygoje, 48% tikslumas. 3 taškai po pirmosios serijos. 40 sekundžių jam dar lieka. 6 taškai, vidutiniškai po 3 taškus per seriją renka Olisevičius. Na, jeigu tokį tempą išlaikys, galime jį išvysti ir sekančiame etape. 2 taškų vertės metimas tikslus, 11 taškų. 12. 2 taškų vertės metimas tikslus, 14 Olisevičiaus taškas. Dabar metimai padažnėjo netikslus. 15, labai svarbu pataikyti, ši yra
17. Osvaldo Alisevičiaus surinktų taškų su finalinė savo sirena. Jis pataikė 2 taškų vertės metimą. Alisevičius turėtų būti turnyro pusfinalyje. Dabar Marius Runkauskas yra ant iškritimo zonos. Deividas Sirvydis sutinkamas švilpimu. Nieko nuostabaus, jis yra Vilniaus ryto atstovas ir aplinkui labai daug Žalgirio fanų. Laikas prasideda. Turbūt ir pačiam Sirvydžiui, net gal ir smagu girdėti tą švilpimą. Tai papildomai gali užvesti ir patį krepšininką. 3 taškai po pirmosios serijos. Priminsiu, kad šią vasarą Deividas buvo pašauktas NBA naujokų biržos. 8 taškai po 2 serijų. Marius Runkauskas, turnyro favoritas, panašu, kad galės pakuotis daiktus ir grįžti į Uteną. Nors trečioje serijoje neypatingai sumetė metimus Sirvydis. Šiame BCF LKL sezone jis 33% tikslumo meta iš toli, 13 taškų ir laukia paskutinioji serija. 14, 15, 16, pavytas jau dabar yra Runkauskas ir nėra aplenktas Runkauskas. Susilygino su juo būtent dabar Sirvydis. O jo metimo serijos švilpimas niekur nedingo. Karolis Lukošiūnas. Jeigu Sirvydis buvo nušiltas, Lukošiūnui žmonės tiesiog ploja. Pernai Šiauliuose žaidęs vyrukas priėmė sprendimą ir šį sezoną jis pradėjo būtent Kauno Žalgiryje. Iš kitos pusės savo metimus pradėjo Lukošiūnas nei visi kiti žaidėjai. Žinoma, tų minučių Žalgiryje tikrai nėra daugiausiai. Aišku, Lietuvos čempionate jis žaidžia po 16 minučių, 3 taškus meta 36% tikslumu, bet na, kas prisimena Lukošiūną pernai Šiaulių gretose, puikiai pamena, kad Lukošiūnas turi išties labai smagią rankelę. 9 taškas. Čia pat 11. Žinoma, mesti lengviau, kai visi fanai aplinkui palaiko tave, negu priešingai švilpia. 16. Na, manau, kad Marius Runkauskas jau nebepuoselėja vilčių patekti į kitą etapą. O dabar ir net ir teorinių šansų jam nebelieka. Lukošiūnas, 18 taškų. Su 18 taškų Lukošiūnas yra lyderis šio turnyro. Martynas Varnas ir Olisevičius surinko po 17 taškų. Tiesa, tiek Stankevičius, tiek Runkauskas, tiek ir Sirvydis yra pelnę po 16. Tad gali tekti ir permetimą jiems daryti. Kšištofas Lavrinovičius pradeda savoje seriją labai netiksliais metimais. Bet čia yra milžiniška krepšinio patirtis, tiek kalbant apie jį, tiek ir brolių Dariušą. Lavrinovičius. Dar pernai jie kartu su Dariušu žaidė ir prienų dabartinėje Sybet komandoje. 8 taškai, laukia dar 2 serijos. Žinoma, savo geriausiais karjeros laikais broliai tikrai galėjo išplėsti žaidimą. Ir gebėjo pataikyti labai neblogų procentų tuos 3 taškus metimus. 12 taškų, tiek surenka Kšištofas. Dabar Dariušo Lavrinovičiaus eilė bus.
Taip ir Karolis Lukošiūnas panašu, kad jis bandys iš kitos pusės atlikti savuosius metimus. Na, čia jau prasideda Lavrinovičiau šau. Na, visi Lietuvoje mylimi broliai. Juos be galo smagu žiūrėti ir labai net ir faina, kad BCFL LKL vadovybė nusprendė pasikviesti brolius į šį snaiperio konkursą. Neblogas startas, 4 taškai. Labai solidžiai atakuoja Darišas. 8 taškai. 9. Čia ir 10. Puikiai. Užsivedęs Darišas, 14 taškų. 16. Ir galime turėti net ir naują lyderį, jeigu tie metimai gerai sukris dabar Lavrinovičiui. Jis tikrai bus pusfinalyje. Pavytas Lukošiūnas. Ir jis ir Lukošiūnas surenka po 18 taškų. A visa Švyturio arena ploja Darišui. Matome tuos keturias pavardės krepšininkų, kurie patenka į kitą etapą. Marius Runkauskas nors ir buvo favoritas laimėti, iš pirmojo etapo į pusfinalį nepatenka. Jonas Kazlauskas dabar muša delnais su Darišu. Dabar laukia pusfinalis, o vėliau ir didysis finalas. Martynas Varnas. Pabandys savo sėkmę dar kartą. Susikaupimas. Ir netrukus mes matysime metimus. Paskutiniosiuose BCFL LKL rungtynėse. Varnas pataikė 3 tritaškius iš 4 bandymų. Paskutiniosios sekundės susikaupimui. Startas duotas. Pirmasis Varno metimas tikslus. 2 taškai po pirmosios serijos. O čia kažkokios problemos su švieslente. Tenka stabdyti ir Varnas iš naujo pabandys savo sėkmę. Na, klausimas, ar tai nepatrūkdys pačiam Varnui. Visgi per tokį trumpą laiką reikia išmesti didelį skaičių tolimų metimų. Tai gali šiek tiek varginti. Labai solidus rezultatas. Martynas Varnas. Vėl iš naujo laukia savojo šanso išmesti metimus. Priminsiu, kad po tritaškių konkurso mes matysime ir didįjį Citadelio Karaliaus Mindaugo taurės finalą tarp Žalgirio ir Ryto. Laikas prasideda iš naujo. 3 taškai. Ir čia 5. Labai geras startas, geresnis nei tas, kuris turėjo būti iš pirmojo žvilgsnio. 7 taškai po 2 serijų. 8 taškas. Šiame sezone 39% taiklumas iš tolimo nuotolio. Žaidžiant Karaliaus Mindaugo taurėje. Iš 20-13 pataikė Martynas Varnas. 13 taškų prieš akis paskutinioji serija. Yra paskutinis taip pat pasiekė tikslą 17 taškų. Pirmajame etape Martynas Varnas taip pat įmetė 17 taškų. Tad na, tokia jo statistika. Osvaldas Olisevičius bus sekantis metikas.
Vakar žaidė, šiandien žaidė. O dabar ir tritaškius meta Osvaldas Olisevičius. Tarsi ir tokių žinomesnių snaiperių Neptūnas turi. Tačiau Osvaldas Olisevičius šiame sezone demonstruoja išties pavyzdinį tritaškių taiklumą. 4 taškai po pirmosios serijos. Neblogas startas. Tačiau antroji serija ją pagerina tik pataikytas 2 taškų vertės metimas. Su vidurio situacija viskas praktiškai išpypkęs. Vos vieną metimą prametė ten jis. 14 taškas. Laiko dar lieka. Kamuolys išsisuka iš krepšio. 15. 16. Ir 18. Pirmajame etape 18 taškų buvo didžiausias rodiklis. 18 tada surinko ir Karolis Lukošiūnas. Kauno Žalgirio atstovas. Žalia baltas skanduotės suprantama girdimas. Krepšininkas iš Vilniaus. Bet LKL karjerą pradėjęs Šiauliuose, o vėliau persikėlęs į Kauno Žalgirį. Šiandieną jis turės šansą tapti ir Karaliaus Mindaugo taurės čempionu, jeigu Žalgiris laimės prieš Vilniaus rytą. 3 taškai. Penktasis taškas. Lieka dar 3 serijos. Dviejų taškų vertės metimas tikslus. 9 taškai kol kas, dabar jau 10. 11. 12. Oi, na, būtų buvę smagu pamatyti ir pataikytą paskutinį kamuolį. 13 taškų, 14. Ir 16. Karolis Lukošiūnas į finalą nepateks. Martynas Varnas nustatė 17 taškų ribą. Kad Osvaldas Olisevičius žais finale, tai jau yra faktas. Darišas Lavrinovičius bus paskutinysis žaidėjas pusfinalyje. Jūsų palaikymas Darius Lavrinovič. Masis ir gali įploja Darišui. Prieš tai sukūrė įspūdingą šventę Darišas. Šiek tiek pritrūko Darišui. Keturi taškai. Keturi ir lieka. Galbūt tuos geriausius metimus išsvaidė pirmojoje serijoje. Devyni taškai. Dar mažiau nei pusę minutės lieka jam. Dvylika taškų. Laiko į valias. 16. Ojojojojoj. Jeigu paskutinysis kamuolys būtų įkritęs, Darišas būtų žaidęs finale. Turime Martyną Varną ir Osvaldą Olisevičių. Tačiau širdžių čempionas nebijotinai yra Darišas. Vieno kamuolio 2 taškų vertės pritrūko jam. Dėl taikliausio Lietuvos tritaškininko vardo 2020 metais rungėsi Martynas Varnas ir Osvaldas Olisevičius. Pasveikinkime. Martynas Varnas ir Osvaldas Olisevičius. Martynas.
Martino Varno laikas prasideda dabar. Paskutinysis, finalinis etapas. Du taškai po pirmosios serijos. Dviejų taškų vertės metimas tikslus. Septyni taškai. Aštuoni. Devyni taškai po trijų serijų. Martynas Varnas, trys taškai. Na, tiksliau, reikėtų sakyti du taškai, bet aišku, tiek įpročiai kalbėti apie tritaškius su skaičiumi trys. Martynas Varnas, 15. Savojo vidurkio išlaikyti jam nepavyksta. Tad Osvaldas Olisevičius, manau, turi labai neblogus šansus tapti tritaškių konkurso nugalėtoju. Osvaldas Olisevičius, reikia 16 taškų jam ir jis taps tritaškių konkurso nugalėtoju. Neptūno marškinėlius vilkintis krepšininkas. Vienas taškas po pirmosios serijos. Šiek tiek užstrigo jo taikiklis. Trys taškai po dviejų. Martino Varno šansai auga. Šeši taškai. Aštuntasis, bingo. Devyni. Dešimt. Vienuolika. Vienuolika taškų. Reikia praktiškai viską dabar sumesti. Dvylika. Trylika. Keturiolika. Lygų. Ir turi Osvaldas Olisevičius, sukuria tokią šventę Klaipėdai. Paskutinė serija, visus metimus sumeta Olisevičius ir na tai yra nuostabu. Osvaldas Olisevičius, antras geriausias lygos snaiperis pagal procentus šiame sezone, tampa Citadelė Karaliaus Mindaugo taurės tritaškių konkurso nugalėtoju. Galbūt tai šiek tiek paguos po pralaimėto pusfinalio ir finalo vilkint Neptūno marškinėlius. Sveikinimai Olisevičiui. Na, nuostabi serija. Ta pati pradžia nebuvo itin sėkminga jam. Tačiau į pabaigą Olisevičius įsibėgėjo ir sugeba triumfuoti bei tapti nugalėtoju. Olisevičius jau sulaukė apdovanojimų. Jonas Kazlauskas įteiks apdovanojimą Osvaldui Olisevičiui. Ilgametis Lietuvos rinktinės treneris. Rūpinė nuotrauka. Su nugalėtoju. Dar sykį jūsų plojimą Osvaldas Olisevičius. Broliai Lavrinovičiai naudojasi progą, kad gali pasidaryti ir nuotrauką tarpusavyje. O Neptūno tos tradicijos tęsiasi. Šios komandos snaiperiai visada yra favoritai laimėti. Pusantro tūkstančio eurų čekis atitenka Olisevičiui. Sveikinimą jam. Mes netrukus trumpam įsiskirsime rungtynes tarp Neptūno ir Lietkabelio bei tritaškių konkursą jums padėjo stebėti aš, komentatorius Vilhelmas Vladyka. Metas šiek tiek atsipūsti ir sugrįžti į didįjį Citadelę Karaliaus Mindaugo taurės finalą. Lietuvos draudimas. Pasitikėjimas svarbiausia. Aš užkopiau aukštai, bet noriu dar daugiau. Todėl ir toliau sieksiu naujų viršūnių. Nuo aukštų iki aukščiausių. Atsisiųsk Citadelę mobiliją programėlę ir išbandyk atsiskaitimus telefonu, konsultacijas gyvai, mokėjimų tvirtinimą žvilgsniu ar prisilietimu ir dar daugiau tavęs laukiančių galimybių. Citadelė. Daugiau galimybių. Perlas LT. Loterijų bilietai internete.
Bzz, sveikinasi CityBee. Tai programėlė tavo telefone, skirta pasiekti daugybę mobilumo ir transportavimo sprendimų. Atsisiųsk CityBee programėlę, rask šalia esantį paspirtuką ar automobilį. Atrakink jį telefonu ir keliauk. CityBee, imu ir važiuoju. Perlas LT. Loterijų bilietai internete. Lietuvos draudimas. Pasitikėjimas svarbiausia.